Iš tikrųjų, tai pristatau jums antrą pranešėją. Galiu pasakyti labai trumpai. Su Jevgenijom esu susipažinęs labai keistom aplinkybėm. Man kažkas vėlgi, jūsų visų dėka, podcastuose kažkas man parašė komentarą, kad būtinai pasikvies Jevgenijus Černyš į podcastą. Galvoju, kas čia toksai? Panagrinėjau, pasižiūrėjau. Vietas išskirtinis, galvoju, nu, kiek, kad nors, jeigu sutiksiu, tikrai atpažinsiu. Parašiau Facebook'e, blebą netrašo. Kokias galbūt savaitės, dvi, trys, galbūt netgi mėnesių netrašinėjo man šis žmogus. Po to žiūriu, dirbamės iki savo parduotuvį ir aš sakau savo žmonės, sakau, bleba, žiūrėk, sakau, man atrodo Černyš. Pasižiūrėjo, nu, nepažinojo. Nu, sako, turbūt, kad jo. Ai, galvoju tiek to, jisai apsiprikinėjo. Prieinu, sakau, labas Jevgenijus, Jevgenijus. Nu, sakau, labai malonu, sakau, ateik, prašau, padarysim podcastą. Nu, sakau, okei, ateina po savaitės. Po to padarėm dar kitą podcastą, esam susitikę kelis kartus ir labai trumpai, kad jums taptų aišku, kas tai per žmogus. Su Jevgenijum esu gyvenime turėjęs bene įdomiausius pokalbius. Ot per visą gyvenimą, kiek dabar esu nugyvenęs, beveik 30 metų, tai vieni iš įdomiausių pokalbių būtent vyko su Jevgenijum. Tai buvo tiek su įjungta kamera, tiek su išjungta kamera. Tai labai trumpai, Jevgenijus Černyš šiandien ne apie gyvenimo prasme, o nu, galbūt netgi santykiai yra gyvenimo prasme, nes tai yra šeima. Tai apie vyro ir moterų santykius 2017 metais Jevgenijus Černyš. Garsiai reikia kalbėti? A, ne, gerai. Išgirs. Okay. Labą dieną visiems. Smagu matyti. Iš tikrųjų gerai, kad išėjo. Aš buvau pasakęs pavadinti santykį 2017, bet jis sako, nu kaip santykį. Ir pavadino moters ir vyro. Bet žinot, kad santykis yra ne tik tai tarp šitų dviejų žmonių, ne, yra santykis daug platesnė prasme. Bet pradėsim gal nuo kitų dalykų. Kas mane pažįsta, matė, žiūrėjęs YouTube, taip toliau, pakeltas ranką prašom. Aha, tai kokia 30%, gerai. Okei. Okay. Tie, kas nematė, kadangi santykis, iš karto atsakysiu tos klausimus, kurie iškyla. Taip aš vedęs, taip aš laimingai, ne dėl to, kad jinai pastojo, ne dėl to, kad tėvai norėjo, ne dėl to, kad metai. Taip mes pykstamės, taip mes taikomės, taip mes žinome, kad gal būsim ne iki grabo lentos. Jo, pravažiam. Dabar, kas iš jūsų vedęs stokės? Aha, kas nori, tai to supratau, tai kiti nenori. Gerai, okei, supratau. Na gerai, čia buvo bairis, aišku, toks labai rimtas. Gerai. Nes aš klausiu specialiai dėl to, kad nemėgstu ateiti ir pasakyti tai, ką aš noriu. Manau, kad būtų geriausia, jeigu mes čia kartu turėtume dialogą. Ne diskusija, ne ginčius, kaip mėgsta politikai, ne arba teisiniai sistemai, kur reikia oponentą. O tiesiog mes turim kažkokį tai su jumis tikslą, tokį kažkokį tai supras kažką daugiau apie santykius. Ne? Galbūt apie save, apie vyrą, moterį. Ne? Galim sutarti. Gerai bus, jo. Ir jeigu jūs iškyla klausimas, ar jūs nesutinkat, keliat ranką. Ir tada mes taip eisim. Ir toliau, ar norite, kad aš jūs pakamantinėčiau, tai yra, duosiu tokius klausimus, į kurius jūs bandysite atsakyti. Sutinkat? Nu, bus toks labai gyvas bendravimas, ne? Ir šiaip dar toks vienas paės, jūs čia sėdėt kiek laiko jau? Jūs nenorit nueiti parsėjti? 5 minutės. Aš duočiau. Į kiemą išeiti, į kiep vorą ir grįžti. Ar išsidėsit? Išsidėsit, aišku. Jo? Gerai, okei. Okay. Good. Taigi, važiuojam. Pirmiausia, noriu tokį duoti pamatą. Pamatą. Čia tu tikros yra su kuo nuvalyti, ne? Čia lentynų yra servetėlė. Čia šita? Jo. Manau, išmės, supratau, gerai. Okay. Okay. Taigi, įsivaizduokite, visi matą. Sutarbėjau. Gerai. Čia esat jūs. Čia yra jūsų tikslas. Kas žino, nesakykit, kas pas mane mokinosi. O yra kas pas mane mokinosi, tai yra kažką buvo... A, taip, aha, šia, aha, supratau, gerai. Tada jūs žinote. Bet daugumo žmonių šitas... Tai neaiškus dalykas. Taigi, čia yra jūsų tikslas. Jums reikia iki jo nuėjti. Kas yra čia? Ko jums reikia, kad pasieks savo tikslą? Tai gali būti laiminga šeima, vaikai, vyras, moteris, nesvarbu. Tai yra bet kas, namas, milijonas, Ferraris, nesvarbu, tai yra tikslas. Čia esat jūs. Suprantat jo, kad tikslą pasiekti yra atstumas iki jo.
kas, ko reikia jums, kad pasiekti tikslą. Tam čia klaustukas. Aš jūs labai dailininkas geras. Nu, pabandykite. Veiksmų nereikia. Noro. Gerai, dabar noro turit, aš iš kairės į dešinį jūsų. Yra noro ir... Negana, gerai. Kauboj, energijos. Turiu energijos daug, kaip man dabar? O turiu energijos, nu nerealiai, ką daryti? Ne? Kas buvo dar? Veiksmų. Veiksmų. O, mes visi veikiam kažką. Nu kas dabar šiandien nieko nedarys? Ejot, važiavot, vėjot į parduotuvę, valgėt, prausytės, visi daro daug veiksmų. Nepriartėjom prie tikslo. Nu, įsivaizduokime nu, bendrinį tikslą, kurį visi žino. Tarkim pinigai, milijonas, o tarkim vienas. Gerai, kažkas sakys, meilės reikia, laimės, okei. Okay. Bet oj, čia visi žino, kas tai yra. O pavyzdžiui, kas yra laimė, ne visi žino. O milijonas žino, kas yra pinigai. Kas dar? Ko reikia? Priemonių. Gerai. Kas dar? Darbo? Nu, bet visi dirba. Tai verslo dabar. Turi verslus irgi, bet milijono kaip nėra, taip nėra. Labai sėkmingas. Kas dar? Dar pora yra. Mokėti išėti iš komforto zonos. Čia pakeliu galbūt. Čia grūtų teisingas atsakymas žinių. Kas iš to, kad jūs turite jėgų, turite energijos, turite laiko, turite resursų, tai yra pinigų, galbūt komandą žmonių. Kas iš to, jeigu jūs nežinot, ką daryti? Ir taip pat yra, nu tarkim, santykiai, ne, kažkas pykstasi. Nu visi pykstasi, okei. Okay. Nežinau, gal kažkas nesipyksta, bet nemanau. Nu kaip nesipyk, ne, ot kaip? Ir tu gali turėti laiko, gali turėti pinigų, nu neįsipirksi karties pas moterį, o visada vis tiek būsiu kaltas. Tai neįmanoma, patikėk, ne kaliniais, ne briliantais, tikrai bandžiau, tikrai neįmanoma. Taigi, prisieskai. Suprantat, tai yra žinios. Dabar kur žinias galima rasti? Galima rasti jas, yra apie atsakymą. Yra informacija, kaip užsidirbti, pasveikti, sportuoti, ne, užsiauginti ar bicepsą, ar numest pilvą. Yra tikrai tos žinios, taigi ko mums reikia? Pirmiausias, pirminis dalykas, tai yra surasti, ieškoti ir turėti žinių. Nu, skamba labai prastai, ne? Čia. Bet suprantat, ant kiek jūsų fokusas dabar pasikeitė, nes kažkas ieško laiko. Nu, vat kada, vat nuo rugsėjo, nuo metų, ne, vaikai išauks, pabaigsiu mokslus, ne, sutaupysi pinigus, tai yra. Kitas ieško finansų. Tai yra, reikia ten startuperių tapti, ne, reikia rasti investicijų ir kas iš to. Nu, duosiu šis milijonų. Jūs galite man garantuoti, kad po metų jūs bus du. Negali. Nes, nu, reikia žinių. Nu, nebent kas nors iš jūsų žino tai. Tai yra, reiškia, mes turime iškoti žinių. Žinios yra įvairios. Tai gali būti žmonės, tai gali būti knygos, tai gali būti mokymai, tai gali būti patirtis. Nors patirtis yra pats blogas mokytojas, žinote tai jo. Ir aš specialiai pasakiau, kad ten aš kaip vedęs ir taip toliau, kad, nu, tarkim, žinau, kokią kalbų, bet jūs žinote, kad daugybė žmonių, kurie tris kartus susiskyrė, turi keturis vaikus, jie nebūtinai laimingi. Reiškia, patirtis nepadaro mūsų laimingas. Ir pasąmonė turėti tokį įsitikinimą, kad, nu, čia patirtis, nieko laikas parodys, čia yra kelias į niekur. Į niekur. Ir duosiu irgi tokį labai paprastą testą. Tarkim, jūs, nu, jeigu jūs norėtumėt išmokti žaisti krepšinį. Ar jūs mokintumėtės pas Arvydą Sabonį? Kas mokintųsi pakelti ranką? O kiti? Ką darytų? Pasijungti. Taip. Nes jisai nėra mokytojas. Suprantat? Jis negali išmokinti. Jis moka žaisti. Taip pat mes darome verslą su gerais draugais, bet ne su verslininkais. Suprantat? Tarkim, tai dar tas pats, kaip važiuoti pas, pavyzdžiui, Richardą Bransoną. Žinot, Richardas Bransonas yra toksai, nu kur, anglų ten, literatėrius. Jis skaito paskaitas, niekada neįsiu. Niekada neįsiu, nesvarbu pažiūrėti, kokią prasmę jis sužalos mane. Kaip jis, jokius bičios, davai, tu gali, aš tai tikiu, daryk, užsatyk namą, investuok. Žinot tokių patirčių, pilno. Todėl, kad jūs turite irgi suprast pas kas tą žinią simti. Ir aš šiandien apie tai kalbėsiu, nes tai yra santykis. Keista, ne, kad tokia tema. Tokią tiemą pradėjau, bet čia yra vienas iš pagrindų, kaip ieškoti teisingai žinių, žmonių, resursų. Taigi, čia instrumentas numeris vienas. Pritaikykite. Ok, važiuom dabar prie sandėkių vis tik tai, dėl ko jūs gal atėjot. Taigi. Taks.
Ok. Čia yra santykiai. Kaip tai geras toks, ne? S raidė. Ir kaip mes įsivaizduojam, kaip visi jūs įsivaizduojat, dauguma žmonių, gerai, neimsiu jūs, nes jūs čia sėdit, jau jūs toliau nuėję nebūt. Kaip jūs sudėjot? Nu, tai vyras, tarkim, ne, yra moteris. Nu, mes taip įsivaizduojam santykius. Aišku, kad mes norim, kad jie būtų nuostabūs. Mes suprastume viens kitą, palaikytume, išjaustume, jaustume kažkokią tai emociją viens kitam. Bet tai tik tai maža dalia. Ir tai yra didžiulė problema, ko aš labai pasigendu šiuolaikiniuose mokymuose. Kodėl? Žiūrėkite, yra santykis su pinigais. Ar ne? Yra. Pas ką geras santykis su pinigais? Tai yra, yra šaibu, nors ką normaliai, viskam užtenka. Pakelkit ranką. Daug mažiai. Suprantat, ne? Reiškia, prastas santykis, reikia pripažinti. Aš nemoku tų santykių su pinigais, aš nežinau, kas jie yra, kaip juos gauti, iš kur jį paimti, kodėl jie tirpsta, kodėl jie pabėga, kodėl jis manęs nemyli, ne? Neužsilaiko. Paprasta. Toliau, santykis su savimi. Yra toks santykis. Kas sako, aš taip džiaugiuosi savimi, aš toks fainas, gražus, pratingas, įsilavinęs ten, žinau, kur einu, pasiekiu visų tikslų. Aš neimu, 100% turbūt niekas taip negali, bet žinot, vienas yra iš vis minus 10%. Nekenčiu savęs, nepasitikiu, tai yra minus, tai yra prastas santykis. Toliau, santykis su pasauliu, santykis su kolegom, santykis, nu, sakykime, su dievu, santykis su savo emocijom, santykis su savo protu, žiniomis, tikslais, tai viskas santykis. Mus paima kažkokį tai vieną, ar tai paima, ir mūsų mokino santykių buvo taip. Kad atsiinti, o tai yra viskas. Kodėl nesijaučiat pilni, jeigu pas jūs yra ta šeima? Kodėl nėra tos laimės? Bandote, aišku, išpešti kuo daugiau malonumų, kuo daugiau, bet negali, nes yra visuma. Visuma. Ir be to mes jaučiamės, kaip tokia, šiek tiek ne, negalvojam. Ar įmanoma kompensuoti būtent iš šeimos viską kitą? Žmonės taip, žmonės labai mes talentingi, mes mokam visų dalykų, išgauti emociją iš alkoholio, narkotikų, ne, koncertų, varžybų kokių nors, nes jų trūksta natūraliai gyvenant. Bet čia yra tik dėl to, kad nėra čia pilnatvės. Turbūt schema sudėtinga atrodo, ne? Evgenijau, tėvė mano, tai dabar čia man ką dabar daryti? Čia dabar susirašyti ir ką? Bet žinot, kai į tai įeina jūsų pasąmonė, o jinai įeina šitą informaciją, tada jūs sakot, aš sutinku. O tada. Tada jinai įeina. Ir jūs sakot, ok, tada viskas ok, po truputuką, žingsnis po žingsnio, jūs jau žiūrėsite į pinigus, ne kažkokis, tai tokį ten kažkoks brūdas dar pas mus, ne, sapnuoja še, bus pinigų, nu, mes net psichologiškai pas mus. Pinigai tai še, nu ką, visi kaip priema, sako, taip, reiškia, jums pinigai še. Santykiai turi būti aistra. Nu kas šitą žino ir sako, nu kaip aistros. O žinot, kad neturi būti aistros. Turi būti totali darna. Viens į vieną žiūri, tai tiksta ir ten bus vis tiek problemų. O mes, nu, bet kaip paskui fainai susitaikėme. Jūs jaunimas, kad žinot, o, atsivau nekinčiu. O, myliu. Ne? Bet čia yra, čia yra narkomanija. Su? Narkomanija. To, kad mes taip suprantam, nes ir va taip mes išdarkyti gyvenam. Mes jūs sakom, tai dievo nėra, nu tas dievas toks sąlyginis, ne, kažkoks visatai, kažkas vyksta, kažkokia ezoterika, šiandien šitas temos neliesiu. Ir visa tai yra santykis. Ir jeigu santykis pas jūs tarkimo, čia yra 100%, ką jūs turite, su kuo jūs turite dirbti, ką jūs turite suvokti, ką jūs turite daleisti, dėl ko jūs turite stengtis, kad su kaimynu nesipykti. Ateinat į ten į maksimą, nes nepykti ant tų darbuotojų, tai yra visur pas jūs santykis. Taigi jūs taip. Arba esat pilni ir pas jūsų su visais gerai. Nereiškia, kad jūs, žmonės taip turi būti tokie, kaip jūs norite. Bet jūs daleidžiat, kad gali būti įvairiai. O jeigu pas jūs tik tai 10%, kaip gali žmogus jaustis pilnas? Nekai. Taip, kiti eina, nu, vieni eina, tarkim, čia yra santykiai, vyras, moteris. Kiti eina, pavyzdžiui, čia yra finansai. Kiti skiria laiką tik tai tena. Kiti užsiema savijūdą, jo, ten, o, medituoja, taip toliau. Čia dar kažką, ir taip mes išdarkom, susifokusuojam į kažkokį tai vieną sritį. Ir mane klausė visada, Jūginio, kas svarbiausia? Kaip manot, kas yra svarbiausia?
Gerai, nu gerai. Ne, ne. Kas yra hormonai? Balansas. Marčiau. Balansų neįmanoma hormonijos pasiekti, tai yra siekimybė. Todėl, žinai, nu, čia mes tik pavadinam tai, žinai, kaip sako, kas yra chaosas. Ja? O chaosas tai, ką mes nesuprantam. Harmonija, balansas, pusiausvyra, tai yra siekimybė. Čia viskas gerai, jūs teisus, aš čia nesimaivau kabinėjusi, bet labai kažkas gerai pasakė, viskas. Nėra svarbesnių dalykų. Nu kaip gali būti, va, svarbiausia vaikai. Ir ką mes darom? Mes savo nustatom tokį gyvenimo modelį, kad yra visa energija, visas dėmesys įdygiamas čia moterimi labai yra, kaip vyrui į finansus, į pinigus įverstą, ne? Randa sveikatą, santykius, laiką, ir paskui atsipeikia, vaikai 18, mama, čia mes į Naują Zelandiją migruojam, žinai. Netinki savo aš, labai sudėtinga tai. Todėl, kai pas jūs yra čia, ir jūs neteksit kažko, liks 99 procentai. Pandat, jūs neteksit kažko, nu liks 95, nes pas jūs bus pilnatvė gyvenime. Nes aš, pavyzdžiui, nesu sukūręs tokio, žinot, instrumento, kad galima būtų taip nueiti. Kad taip nueiti. Bet tas supratimas, jisai, nu, jisai kitas parodo galimybės gyventi. Kai tu supratai, kad tu būtų pilnas, turiu pas tave, be abejo, nelieka streso, nes nutarkit gerai, šito neturi, nežinau, savygdaliu įsiemi. Tu savi yra viskas kita, yra neblogai, turi mėgiamą darbą, gerai sutari su draugais, turiu draugų, užsiemi kažkokią ten savišvietą, sakykime, lengvai, keliauji, nu, darai tai, kas yra paprasta, žmogiška, kas teikia ir emocijos, ir prasmės, ir judi kažkur tai priekį. Labai sunku išjudinti tokį žmogų, iš jo atimai, sako, aš dar turiu. Bet kai žmogus turi karjerą, arba turi tik santykius, arba jis tik tai dievulis viską padarys dėl manęs, žinot, davė būdną duos ir duoną, žinot, ir jam, jeigu nedaug dėvė, tu jį pajutinsi, žinot, fanatikai, ne, kas yra, jie visą dėmesį tenai. Jie daugiau nieko neturi. Ir labai pavojinga, kai žmonės būdinti, visi, kai mes norim būdinti visus, ne? Ir, beje, klausimas bus geras. Kaip manote, ar reikia būdinti žmonės? Reikia. Prabalsuojam. Kas mano, kad žmonės reikia būdinti? Gerai. Kas mano, kad ne? Okei, okay, gerai. Tikiuosi, gerai. Okei, okay. Gerai, pusė ver pusė. Neklausiu, kodėl. Žduosiu tik klausimą visiems. Kas mano, kad reikia būdinti? Kaip jūs mėgstate atsikelti? Pagal žadintuvą ar patys? Nu va, todėl nebūkit žadintuvas. Leiskit žmogui pačiam. Nežadinkite, nekabinėkitės, nekeldaikokite. Tai labai svarbu, ypač santykis. Taigi, ar pagavo tam pačiam antras atrumas? Pagavo? Yra klausimų? Ar taip galvoja? Ar nieko nesuprato? Ar nesąmonė? Ar nežinot, kaip pritaikė? Pakritikuokit mane, aš mėgstu labai. Mane kaip gyrė, nelabai, ką aš nežinau, ką su tom daryti. Aš nemotyvus. Man geriau pasakytų, nesuprato, nesąmonė išlyk. O, išanalizuojam, tada aš galiau. Moterį geriau dar nedaryti. Moteris kitaip auga, aš papasakosiu šiandien trumpai apie tai. Aš matau tokių gairių nu jūs primėtyti, nes mes turime čia tik valandėlę, čia plus nėra mokymai, tiesiog lengva lekcija, bet parodau, kad yra atsakymai tikrai gerai. Ok, tada jeigu nėra klausimų, važiuojam toliau. Čia antras instrumentas, ne, jūs. Man patinka instrumentai, kuriuos galite kažką pritaikyti. Tai yra jau dabar, galite galvoti. Tikiuosi, jūs dar darote. Man nepatiko, kai pasakoja istorijas, čia aišku, man subjektyviai. Pasakoja istoriją ir tu galvoji ką? Žiūrėkit, aš ką tas pasimaunu irgi, aš visada mokinuosiu nuo tos knygų ten tiek visko, ir dabar sunku gauti nu, tikrus metodus, ne? Tikras technikas, kur tu, o, geras, ir nudaryti. Ir papuola aš irgi tokias, žiūriu kokį seminarą, nes jis žiūrėjo vieną lietuvą tokio apie pradavimus. Klausiau, nu man taip smagu klausyti, ir jis taip šneka, ir jis irgi auditorijai, jis tokį istorijas pamėto, nu žinot, aš žinau visus dalykus, kaip pravesti tą gerą, jo? Ir jis taip, ir gražiai apsirengęs, ir geras švietimas viskas, ir klausau. Ok, gal reikia dar paklausyti. Žinau, kad paklausiu valandą ir nežinau, ką padaryti mano gyvenime, kad ką nors paimti iš ten ir pritaikyti. Nieko. Aš galvoju, kaip tu gali, nu, dėl, net vos susimašiau. Tiesiog, iš faino žmogus matos, nu tikrai, bet tai kas iš to? Man dabar būt faino ar naudingu? Pasirinkit, jeigu fainas aš irgi moku. Jis tokia nastavus, matau, akiai iš vidurės, žinokit, viskas gausi, aš jums tikiu. Ir jis tokia, wow, koks fainas Evgenijus, koks jis fainas.
Deja, ne. Šūdoma ką, žiūrėkite, trečias instrumentas. Po to eisim prie moters vyro skirtumų, ne, ir taip toliau, kokia motivacija yra. Jums vis tiek įdomu, ne, kaip motyvuoti moterį, kaip motyvuoti vyrą. Bet noriu pasakyti labai svarbų dalyką, nes be bazės nieko nenueisit. Čia, tarkim, yra žmogus, ne, toks pas mane viešojas šimtantas, bet tarp, kad jau būna toks laimingas. Čia labai rimtas dalykas, jis liečia visus, mane, jūs ir tos žmonės, kurie jūs supa. Aš vadinu, taip pas mane yra testas, mano kurse online, 3 mėnesių kursas, yra 11 testų savęs pažinimo. Tai čia vienas iš testų, aš jį nepasakosiu pilnai, bet mes žmonės esame filtrai. Kas yra filtras? Filtras tai yra žmogus, reiškia, aš kažką praleidžiu pro savę, tai yra priimu, kažką ne. Pagal atminti, jo, tai reiškia, kažkom tikiu, tai tada tai tampa mano dalimi ir aš galiu tą papasakot. Wow, kai ten fainai, nuėjau, į tarkim, Virginijus kalbėjo, žiūrėk, geras, o ten, aišku, brėda, tai reiškia, nepriimu. Tai mes visi tokie, visi tokie. Ir čia normalu. Nu ir tarkim, čia yra va, filtras, ne, eina. Ir čia ateina informacija. Aš vadinu, kad jinai praeina, praeina. Tai reiškia, aš ją priėmiau, kad jūs būtų aiškiau, ne tai, kad jinai čia taip neįkrito ir gulišas, ir ten jinai gulia, aš tai nieko nepasakysiu. Tiesiog jinai praeina pro jūs ją priėmės, kad taip, ir jinai aišku ir lieka, tuo pačiu jūs pradedat veikti, va, kas yra svarbiausia, kad tai perinai veiksmą. Kai jūs sakot, nesąmonė, tai būtų paprasta, tau gerai, nu žinot, aš girdės tokių visų kritikų, nežinau, tam tau Virginijau gerai, tu toks motivuotas, energingas. O kodėl tu manai, kad turi būti motyvuotas? Tu kaip? Kodėl turi būti ramus? Ramus buhalteris, pavyzdžiui. O jeigu aš būčiau buhalteris, ką aš ten priskaičiuočiau? Nekimčiau skaičių iš tikrųjų. Tai, suprantat, principas. Kas tai yra? Aišku, jūs tai nustatot, bet dabar ką aš noriu perspėti. Kai jūs jau supratote, kad jūs turi būti visapusiškas žmogus, tai jūs negalit leisti savo bendrauti su ribotais žmonėmis. Tai pirmas žingsnis į laisvę yra ta naudinga informacija, kuri jūs padės ateityje. Kas yra ribotas? Nu, jūs sako, ne, žmonės niekšai, ten dievo nėra, pinigai blogai, suprant? Reiškia, kai jūs bendraujat ypatingai su mokyt ar su kažkom, jūs sako, tai, ta, nu, tarkim, santykiai yra super, nu, okei, okay, dar, jis čia jūsų mokyt, čia esat jūs, tai jūs daug žmonių. Nu, jūs sako, santykiai fain, jėga, jis jums tą duoda. Pinigai blogis. Žmonės nepabūdė tamsus ir reikės ten, nežinau, kažką daryti. Ja? Toliau, daiktai yra blogai, reikia būtų prastesnių, turtai, sėkmė, šlovė, visi tai blokuoja. Tai mes darom patys irgi taip pat. Mesgi blokuojam daugybę dalykų, nu, čia kai nėra, pavyzdžiui, čia šiandien girtų, pavyzdžiui, ne? Matot, jūs nedeleidžia savo šitą dalyką. Todėl, suprantat, kaip vyksta? Čia galite būti ir jūs, bet nematokit dabar save, ką jūs praleidžiate, tai labai sunku. Mamatokite aplinkinius jūs žmonės, kurie jūs supa, kaip jie gyvena, ką jie praleidžia. Nes, kaip pasakė brandraisis ir kažkas, kad mes uždirbam, turim ir esam pasakę tiek, kiek mūsų 7 artimiausi draugai. Tai yra vidurkis. Nu vidurkis, tarkim, aš uždirbu 1000, reiškia, mano artimiausi draugai uždirba, nu kas pasandro, kas 500, irgi 1000. Nu, amerikietiškai mokymai visą laiką pinigus. Principas, pamatoti. Todėl tai labai svarbu. Jeigu jūs tikitės, kad tie žmonės kažkaip pasikeis, gal jisai, čia yra didžiulė klaida, gal pasikeis, gal ne. Ir jeigu jūs norit realių rezultatų savo gyvenime ir tikitės tai iš ribotų žmonių, kurie nepriėmo ten nieko išskyrus, nežinau, santykiai, tarp, nu pas mus čia, santykiai. O viskas kitas jiems šiai vertės, jums, dar ir santykiai turbūt nelabai pasiseks. Pranat, nes yra, ir čia labai svarbu, o žinokit, čia netaip lengva suprasti. Aš iki šiol dirbu su tom, nes čia įsijungi visokie žmogiškiai faktai, kai taigi čia draugai, taigi mes 15 metų alų gėrėm, ne? Mes tokie, va, bet jis nori toliau alų gerti, jūs norite galbūt verslą, kur suprantat? Ir tai yra labai svarbu, bet mes prisirišam, mes manom, kaip būti nesižininga, mes tada jaučiamės kalti, mes jaučiamės ten taip toliau, taip toliau. Todėl netaip lengva tai padaryti, netaip lengva, nes nauji taigi neteina tokie šviesoliai ir fainoliai, ne? Jie taip iškart nėra, kad tai eilė pasirink draugą, a, šitas man patinka, šitas, a, tu būsi, neįmanoma. Bet
ten yra dar tokia gili ezoterika, kiek mes turime energijos išlaikyti žmonių, tai yra tik 200 žmonių, ir jeigu mes kažką nepaleidžiam, tai yra nustojame bedrauti, pas mus neteina nauji kontaktai. Tai irgi tai labai svarbus dalykas. Apie šiandien nekalbėsiu, bet ar supratot mane, kas yra filtras, kas yra žmonių filtras. Ir todėl būkite labai atsargūs ir aš visada žiūriu. Aš žiūriu taip, renkuosi žmogų, jeigu iš kur aš mokinuosi, arba su kuo aš komunikuoju, arba su kuo aš bendrauju, arba kur projektu žiūriu. Jisai myli savo šeimą, jis yra sveikas žmogus. Ja? Patikėkite, tokie yra milijonai. Nėra tokie, kad čia tokie nėra. Jisai ten, jisai nesibaido pinigų, jis turi didžiulis tikslus, jis mokinasi, neuždaras, nemano, kad viską žino, tai yra neribotas, jam gali pasakyti bet ką, jis nesižeis. Jis paklaus, ne? Man. Ir jeigu tokie žmonės supa, manot, visiškai kitoks gyvenimas prasideda. Štai kur niansas. Vadimo, tau būtų irgi žinom, kad man paklausyti. A, tu įrašinėjai gavimas? A, čia, ne? Kažkaip žemai, ne, žemai. Gerai? Ok. Taigi, todėl, suprantat idėją? Tai, nu, aš manau, vis daug labai svarbių dalykų yra, bet aš manau, kad tai turbūt pataikyti penketuką pačių svarbiausių žmogaus metodų, sakykime, ne, instrumentų pasiekti kažką. Ir todėl mums visada atrodo, kad žmonės pasikėlė, su mumis nebendrauja. Kodėl? Nes mes esame mažesni, mes tempiam jo žemyn, mes nesuprantam, mes nedaleidžiam tokių dydžio projektų, kokie jie, ir esame maži filtriukai jiems. Jie to nesupranta. Bet pasamoningai iš kažkur, tai iš praeitų gyvenimų, iš kažkur jie turi tą patirtį, tokį pojūtį, žinot. Ir jis sakė, ne, to kažkaip, tu sakai, taigi aš geras, man daug nereikia. Man tik, kad tik įmėlė viskas. Ten pabendraukas, jie nenori filtriukų prisistato. Prantat? Ir man, nu, atsivuolo, žinu, niekšas, ne? Bet iš tikrųjų, tai yra, aš tik paaiškiu tą mokymą. Man, kai mano draugas pasakė, naftininkas, sakau, bliombo. Jis pasako, kad nusikai, kažkur tu žinai, o kas nežino, sako. Ten, kad nors dar. Taip žinau, kokį duodu jam testą, jis visus atsako teisingai, su kažkur tu žinai. Bet jeigu aš ką nors kalbu, jis taip sako, bliamba, kaip tu gerai moki paaiškinti. Nes jis paaiškinti nemoka. Jis tik supranta tai. Ir aš sakau, kaip jis supranta. Jis sako, tu nors vieną knygą perskaitai. Sako, nes tu turi laiką. Sako, o mokymas? Ten, kur ten kabinam? Ne, jis niekada niekur nebuvo. Pasi... Neblogai viskas su pinigais. Tai, pranat, principas koks, ne? Man tas anekdotas visada patinka. Vadimai, paklausyk anekdotą, neišėjai, bus patiks. Bet jis rusiškai, o, išversiu lietuviškai. Ne, jis ne poštas, viskas gerai. Labas, mažulė. Sako, aš kačiuoju bicą ir presą. Sako, susitinkam. Sako, ne, aš turiu draugą. Oi, oi, ką jis kačiuoja? Naftą. Nu, kačiuoja, aš nėra blogai išmečiu gal. Kačiai, nu čia toks gal netyti. Bet pompuoja. Pompuoja? Jo, pompuoja. Tai va, ne, nu ne pinigai viskas, čia kai matot, ir pinigų skaičius, ir sveikata, ir jėga, ir energetika, tai yra asmenybės mastas. Suprantat, mastas. Nu negali maža asmenybė turėti daug energijos, nu pinigų tai čia toks, matas jau prastas šis laikais. Bet principas, tuo pačiu didelė asmenybė, jis negali turėti mažai energijos, jis negali būti, žinot, koja vėl. Matot, kaip viskas svarbu. Taigi, trečias instrumentas, žmonės, filtrai, ir taip pat irgi jūs gali būti kitiems. Tai jums lygiai atsakymas, kodėl jūs atrodo, aš noriu, aš tikrai, aš dirbsiu, aš stengsiu. Ne, žmonės taip vengia. Reiškia, kažkokios informacijos, kažkokių galimybių jūs į save nepraleidžia. Na, nedaleidžia. Ir, suprantat, yra klausimų. Čia tokia tema pakankamai. Šiaip gyvenime, kaip jie supranti gyliai, jinai nėra sudėtinga naudoti. Daug sudėtingiau prieš tenkras buvo, kad va, daug tų visų sferų, žinot, tu atsigiri taip, aha, kaip pas mane santykis ten, su savimi, a, gerai, kojas veikia, taip, su pilvu pavargiau, nešlykščiai, pasportavau, paskaičiau, nu žinot, nu santyk, viskas, savijugda, viskas. Todėl aš jau supaprastinsiu, duosiu savo metodą, kaip jūs galėsite pradėti augti. Bet noriu pradžiai, kad dėl filtrų. Kaip čia turim dar kažkokią minučią. Ok, tada trinu, ne? Jūs žinokite, svarbiausia, nedarykite pagrindinės klaidos. Negalvokite, kad jūsų klausimas gali būti kvailas ir galvokite, kad visi kiti suprato. Kad tikėkite, ne. Todėl, žinokit, drąsiai klausimą, aš jums garantuoju, aš idiotas jaučiuosi dažnai ir džiaugiuosi dėl to. Žinot, kaip aš renkuosiu mokymus, ką mokintis, aš duosiu pastabas, mano metodas.
Aš nesimokinu ir nežiūriu YouTube arba knygos ten, kur aš suprantu. Taigi, draugai, supratot, ne, mano metodas rimtai. Nes jeigu aš tą suprantu, tai ką man tą žiūrėti? Ką man eit pas fainą žmogų, jeigu jis kalbės tai, ką aš žinau? Taigi laiko aš negražinsiu. Suprantot? Todėl aš taip, jeigu nesuprantu, nusišneka tą. Tie žmogus, aš tada būtinai... Dažnai būna, kad tikrai nusišneka, bet dažnai būna, kad yra naudinga informacija. Tai yra, aš to nežinau. Okei, su filtrais, jeigu ką kelti tankas, klauskite. Čia pakankamai sudėtinga suprasti, bet kaip naudojate, yra lengviau žymiai negu visas sferas. Duosiu jums dar tokį vieną instrumentėlį, bet tik su sąlyga, jeigu jūs visi pakelsit ranką, ar jūs tikrai norit užsiimti asmeninę savybę? Žinot, asmeninę. Vat visi norit, o kiti sako, nenori. Šitą pusę kažkaip jinai tokia balsuojantį. Gerai, reiškia, jūs suprantat, kas lygo asmeninį savijūdą, jo? Tai reiškia, jūs kaip asmenybė augat, pas jūs kas? Daugiau laimės, energijos, pinigų, finansų, kito visiškai lygio informacija, tai yra asmenybės mastas. Okei, aš taip sakau, kad tai yra keturios gyvenimo sferos, čia yra kapitaliruoti jums. Tai yra santykiai, tai yra savijūda, tai yra realizacija ir tai yra polisos. Nusifotografuokit, okay? Nusifotkinkit. Tikrai, nu telefonus jį turit. Arba nusikvam, taip. Kas tai yra? Nu, čia yra keturios kojos, keturi banginiai, ten, kaip tik norite. Ant ko žmogus stovi. Be to, jūs galite daugiau nieko nedaryti. Ten jau tokie smulkus instrumentai. Kas yra santykiai? Jūs turite kiekvieną dieną dirbti dėl santykių. Kiekvieną dieną. Kaip dirbti? Tarkim, aš gal pojūtį. Iš tikrųjų, žinokit, to užtenka. Dabar vaičiu. Ar mama reikia man skambinti? Ne. Sekmanį gal pasūks. Pavyzdžiui. Viskas, tai darbas. Pagalvojate apie vyrą. Nu, ar vat norisi, bet negalima galvoti, kad na, ten šiknis nepabučiavo ryte, tai netinka. Jo? Aišku, tai priežastys dirbti dėl santykių, bet tai negalima sakyti, aš jam čia atkešiusiu ir vakarinėse padarysiu. Nu, jūs turite žiūrėti, kad apie ką jūs pagalvojate, pas jūs gera emocija. Gera, tai ne kažkokia tavo aukai myli, bet okay, gerai, neįpykstu. Ne ten ilgiuosi, ne ten ir taip toliau. Tiesiog okei. Okay. Jeigu ilgis paskambina, pyksta, atsiprašo, ne taip toliau, čia tos frazės tinkamos. Vaikai, toliau kolegos, kaimynai ten, kas nors su balalaika penktadienį groju šį rytą. Aš kitą penktadienį padarysiu balių. Ne, einat, bandot pabendrauti, pakomunikuoti, ne, susitarti. Tai yra santykis. Čia, aišku, eina jūs dabar supratote, kad einat ir jūs patys, ką jūs apie save galvojate, ar pas jūs šiandien apie save geresnį nuomonę negu vakar. To užtenka. Jokių sąlygų, kad aš 20 metais ten, net per to. Vieną dieną. Savijūda. Kiekvieną dieną ką nors naujo. Nu, šiandien jau tą dieną jau padarėt viską, galite daugiau nedaryti, bet ką nors naujo. Jeigu aš ne naujo, tai yra nebūtinai tinka ir tam paskaityti knygos tais puslapiai, tinka, bet geriausia, idealiausia, kad būtų kažkoks suvokimas, žinot, kažkokia idėja. Nu, žinot, skaitau, o, geras, aš tarau užgirčiu ir rimtai. Vat aš taip skaitau, aš neskaitau, nu būna, kad skaitai visą knygą ir perskaitai. Bet būna, op, ir aš tada užverčiu ir neskaitau, mastau. Tai va toks dalykas vienas į dieną. Tai gali būti seminarą pažiūrėti valandą, tai atiduoti doklę, patikėkit, tai yra po metų, aš jums garantuoju, jūs būsit kosmose. Ir pagalvokit, kiekvieną dieną tai, 365 dienos. Tai sunku, tikrai nesunku, skirkit pusvalandį valandą. Čia kaip paprasta, visiškai čia svarbiausia, kad čia išbandyta ant kokių 5000 žmonių, mano mokinių. Nu, išbandyta aš aišku negarantuoju, bet aš į stovyklas darau, viską darau, matau, kad jie keičiasi. Toliau realizacija. Realizacija tai yra darbas. Ką aš padariau, kad uždirbti pinigų, o taip paprastai bukai. Jokių ten tokių, kad gėris. Jo, ten nuėjau, perlindžiau močiutę, per gatvę, nors nelabai priešinusi, suprantat? Nes jie nereikėjo tą pusę eiti. Todėl tas svarbus dalykas labai. Ką jūs padarėte, kad užsidirbt? Todėl, kad kas yra pinigai? Kas mums sakys, kas pinigai? Pabandom. Įrankis. Laisvė. Viskas teisingai. Popierėlis. O, čia baisu liūdna bus. Nebus popierėlių. Nebent viskas online. Taip, pinigai yra visa tai. Visa tai. Resursas, instrumentas, kuris suteikia laisvę, daryti ką norit, visiškai teisius jūs. Bet pirmiausia, tai yra rodiklis jūsų naudingumo, naudos žmonėms. Suprantat? Jeigu jūs dirbat 500, atsiprašau, jūsų nauda žmonėms yra 500 vertės. Jeigu jūs dirbat 10 milijardų,
Jūsų nauda yra milijardams žmonėms. Microsoftas, ne, Bilas Geitsas, Zuckerbergas, Facebookas. Jie milijardieriai. Kodėl? Nes mes visi po vienu sėdėm kiekvieną dieną tam Facebook'e, ne? Kiekvieną dieną. Nu, mums to reikia. Dėl to jie negali būti neturtingi. Jie negali būti. Niekai. Net jūs neįmanoma. Tokie dėsniai šioje visatoje, tokie dėsniai. Ta nauda, kurį tu duoti žmonėms, tau visada grįžt. Iš esmės net galite nesirūpinti pinigais. Todėl žinote, kas jūs užsiemo. Pavyzdžiui, jūs pradėjote duoti naudą, savame viskas pradėjote. Jūs jie nesakot, tai dabar duosiu naudos. Ir, ne, paskui, o, geras. Ir aš net žinau, aš kaip jeigu kartais paėmu kažkam sukurti verslą, jo, nuo nulio tarkim. Nuo nulio. Lemba, pasakiau tai. Lemba. Nuo idėjo. Nuo A iki Z aš mėgstu sakyti, nes iš nulio nieko negalima sukurti. Žinote, ta tema, kad iš nulio verslą negalima. Negali, turi būti kažkas patirtis, kažkas dar žinios. Gerai, o nuo A iki Z. Nu, bet gerai čia. Marketinginis dalykas, jam geras. Skambėjo, nu. Taigi, todėl, palaukit. Pamečiau, tai nebūtų. Jeigu imatės kam nors sukurti. Taip, bet prieš tai aš kažko vedžiau. Pinigai, resursas, nauda, taip toliau. Nu gerai, nesvarbu, grįžtum. Taigi, todėl, nu iš tikrųjų, visi mano, kad nu, nauda gali būti kažkokia tai. Tai nu, nebus niekada tokios naudos, niekas nepadarys. Mes imam motiną Terezą, milijardinį fondą, sūnaus lėktuvai skraidė, Dalai Lama, visur namai, lėktuvai nuosavė, milijardiniai fondai, tai yra neįmanoma, jau kas liečia pinigus, tai yra balansas, tai yra realizacija žmogaus. Mes neatėjome čia užsidirbti pinigų. Ne. Pinigai tiesiog supresuota energija, čia kažkas pasakė, tai yra supresuota energija, tarkim, va, ten. iPhone'as, tarkim, štuka, vat jisai, nu, pinigai, nu, tarkim, ja, kaip pavyzdys. Tai va čia ir, čia yra va tas toks suvokimas. Tai nėra blogai, tai nėra, sakykime, rodiklis. Tai yra instrumentas pamatuoti. Ir dažnai, iš tikrųjų, teisingai, kai būna verslo mokymai, sako, pasako, aš toks geras, mano produktas geriausias, sako, kiek uždirbi? Mes tik pradėjom, ne, kiek uždirbi? Nu, mes tik sukinėjom, na, aišku, viskas. Na, nu, tiesiog realu, kiek tūkstantį klientų, 10 tūkstančių eurų. O, yra rodiklis. Padaryk 100 tūkstančių klientų, bus milijonas. Nu, paprastai, ne? Bet mes, mums taip užpudrintas smegenis, pas mus ir visus tokius, va, ten, žinokit, nu baisu. Žmonės ko tik neprigalvoja, kad jie neš naudo žmonėms. Realios, ne utopinės. Todėl realizacija, jūs kiekvieną dieną turite padaryti kažką dėl to. Suprantama, nu neišeina paimti dabar, eiti ir užsidirbti šiandien, ten jo, 100 eurų, nu, ne visada išeina. Bet kai jūs turite tai savyje, savo galvoj, savo pasąmonėje, jūs kiekvieną dieną sakysit, ką aš padariau, kad užsidirbti, ką aš padariau, visada ten bus nauda žmonėms. Nu, nėra kitai. Nu, nebent jūs ten vagys, ar kažkas, žinau, jeigu pabauksiu kalpo, kad ten nuo mašinas, nežinau, ar maga, ar vagė dabar gal, nežinau, gal turbūt nėra dabar tokių mokų. Tai, suprantam, nesudėtinga, kažką padaryti. Ir toliau polisis. Šiaip polisio neturėtų būti, bet mes nemokame sėtis. Mes nemokame sėtis ir patikėkit, kas turi šeimas vaikus. Žinot, eiti į parką Vingio su žmona, su dviem vaikais, dviem šunim ir katė, čia nėra polisis. Čia nėra, čia santykiai, čia pataiko į santykius. Čia santykiai, nes jūs eina tenai, būt su šeima, ten vaikus gaudyti, palaukti, ten šopti, ko rinkyti, nu žinot, nu jau čia ne polisis. Polisis yra laikas savo, savo kaip asmenybė. Kodėl jis būtinas, nes tada ateina naujas idėjas. Kai jūs bendraujat, komunikuojat, idėjas pas jūs neateis. Ateis sprendimai, bet idėja, vat, kai tu vienas, tai čia pasivaikščiamas parke, gali būti paplaukit, gali būti ten kačelkė, nesvarbu, laikas savo. Aišku, sakyti, sako, tik būtinai ten sėdėk, ten žiūrėk į rožės lapus. Ieškokit savo instrumento, jokių būdų nėra gerų blogų, yra tinkamas jums. Tiesiog net polsis jis yra polsinti kūną, bet netinkamas miegas. Ne, miegas netinkamas. Čia jau jūsų daugiau sielai. Ir tai reikia rašti, žinau, kad nelengva, bet įmanoma. Įmanoma. Ir todėl, aš įrašęs irgi ketvirtą, nes mačiau, buvo iš pradžiojo 3, bet paskui mačiau, kad žmonės iš tikrųjų mes nemokime ilsėtis. Aš irgi labai nemokiu ilsėtis. Labai. Mokinuosi, žinau, kad daug metų. Daug metų. Kol kas nepavyko, daugiau 3 dienų man kažkur nuvažiavus nieko nedaryti. Nepavyko, bet čia rekordas. Čia rekordas, noriu iki savaitės davęs. Nu, esu labai sudėtinga. Tai va, ne dėl to, kad man reikia dirbti, dėl to, kad nu, negaliu nieko nedaryti. O tai yra problema.
Tik pakalbėjo, ai, nu žinai, ne tokia to faina. Nu, suprantam, taigi čia yra, reiškia, jūs jau buvo. Ir turi dienoraiščiai, vat, su tokiais klausimais labai gerai. Nes jūs galite atsekti, veiksmų sekti. Nu, tarkim, aš netikėjau, kad gausiu šį darbą. Tik gavau po mėnesio. Čia nesąmonė. Žemoka. Aš dar tas daugiau. Bet tai ką prieš du mėnesius, kai tu galvoji, o čia svajonė. Tik tai op ir viskas. Vat tokiu pačiu greičiu mes ir atsidurėm tam lygiai. Bet viskas, kas mums trūkda, mūsų vidiniai va tie bardakai. Tai ne man, tai kaip. Aplinkagi tokia patik. Nusizaukite, čia yra va daug, daug iš tokių kaip jūs. Ir jūs taip, jūs sakai, pala, pala, kur tu čia eini? Ką tu čia įsimaivi? Ką tu čia įsigalvoji? Ja ten tokie, pas mūsų čia ir taip. Nu, kas iš jūsų gauna šitą procentinį palaikymą, bet kuriai savo idėjai iš aplinkos? Pakelti ranką. Monika, gauni? Matot, nei vienas. Tai dabar ką, mūsų tie žmonės nemyli? A? Gerai, o kas paklausė jūs kada nors, mes apie santykius čia šnekam, kažkaip nuėjom į pinigus, nu bet čia santykius su savimi. Kas jūs kada nors paklausė, kada tu jautiesi laimingas? Aha, sveikinu. Du žmonės. Nu, blamba, keičiasi vaikai. Aš tam žuvinėjau kokius jau 3 metus ir turbūt mano gyvenime, nu, daugiausia žmonių dabar pakėlė, sakė. Daugiausia, 2. Iš 50 kažkiek. Susidojo, tai dabar ką, mūsų nemyli? Ne. Nėra tokių žinių, nėra tokių mokymų. Ir čia netamesmė, kad jie nesuinteresuoti tie aplinkiniai, kad mes čia jautumės laimingi. Tiesiog ir čia tokia seka veiksmų. Ir jūs esate tie žmonės, kuriems nepasisekė iš vienos pusės. Iš kitos pusės pasisekė, jūs galite sukurti savo vaikams kitokią ateitį. Kai kitaip gyvensite, pas jos nebus blokų programų, įsitikinimų, to, kad neįmanoma, negaliu, nebus to. Jums ir sunkiausia, nu aš manau įdomiausia gyventi turbūt. Nes nu, taip kaip visi gynėsi nori, ne? Ir prašau, yra apie ką pamastyti, ne? Niekas niekada neklausė, kad aš jaučiuosi laimingas. Bliau, pavėliau, tai ką klausė? Bet kažkas, aišku, gražiai gali pasakyti, aš žinau, ir kitas. Bet kiekvienas myli savo. Mama, kaip sako, užsidėkė kūrę. Jis taip išreiškia savo meilę. Kitas koks aš šo pasakyti, ne hrina, jinai nenori paskui tave slaugyti. Žinai, kas ten jėda pasakytų dar kitai. Kiekvienai sielai reikalinga branda. Tai bent, nu, duokit rezultatą, duokit man metodus, kaip aš noriu nueiti ten, kur aš noriu nueiti. Taip, mes to norim, ar ne? Kas ne to nori? Kas nori? Kokio lygmens mano siela? 45B. O kiek aš gyvenime pragyvenau? 303. O tokie? Aš daugiau. Nu, taigi tai nepadeda. Iškokite instrumentų ir žinių, tie, kurie pagerina jūsų sveikatą, savijautą, jūsų vidinę emociją, laimę, sakykime. Toliau, pagerina jūsų aplinkinį, jūsų šeimos gyvenimą. Toliau, pagerina tolimesnių žmonių gyvenimą. Jo, tai jūsų kolegų, ten tėvų, pusbrolių, taip toliau, aplinka, įtaka. Toliau, suteikia jums galimybę realizuoti savo potencialą. Tai yra padaryti, nežinau, naudą žmonėms. Žinot, kaip kaifas, ne? Nu, toliau, dar pagrindinis dalykas, pasakysiu. Dėl ko jūs jaučiatės laimingi dabar, žiūrėkit, nesuklysiu, atspėsiu, norit? Prisiminkit jausmą, kada jūs asmeniškai patubulėjote ir įvyko asmeninis progresas. Kaip jūs jautėtės? Aišku, dabar jūs po to jau dabar jau galvosite, kada jis įvyks, bet dabar pagalvokit. Net kiti sako, aš benekristinu, kas taip sako, kad žmogus laimingas, laimingiausias dėl savo asmeninio progreso, viskas kitai runda. Išmoka įvartų automobilį. Aš užsidirbau ten pirmą 1000, ne? Asmeninis progresas. Nu mes visi sakome egoistai, sakykime. Nu taip, jeigu yra gerai, jeigu jis nekenkia žmonėm, jeigu jis kūrė kažką. Pas Facebook'ą turbūt tikriausia buvo nu, toks ego, kad čia nedirbtų į kamerą, ne? Nu logiškai. Todėl mes naudojame visi jį. Nežinau, ar tai gerai ar blogai, kad jis yra, bet nu, yra kaip yra. Todėl. Supratot, ne, kad yra laiptukai tam tikrai. Čia nėra kokie žmonės geresni, pranašesni su jūsų. Ne, jie turi tas pačias 8 darbo valandas. Jie daro tą patį ir patikėkit manimo. Aš bendrauju nuolatos su labai dideliais. Žinokit, ir mes dažnai protingesni už jūs. Tiesiog jie save neriboja taip kaip mes.
jie neriboja save. Jie nesako, kad, o, dėvė, čia žinai, pinigų neusidirbsi, lengvai pinigų, ne, kelias nerožiam, kaip ten klausas, ar rožiam, nu kažkaip, spygliais ten, ir taip toliau. Nu, tai visus programus. Jis sako, ne, kai man draugai kažką, ko, pasikyti mašiną, čia kaip, čia sako, nu, žinoma, čia pradės metais buvo šia toks Porsche nusipirkau, taip pat toks fainas čia, žinai, Lietuvoje ten jau dešimtukė fainiausia. Ir sako, o, susikyti, bandom kažkai, aha. Ir jis taip matosi taip, o, jinai ne nauja. Aš toks, nu kaip ten mažas, pravažiavim 40 tūkstančių. O, tai ko tu nenusipirki naujos? Mane tada sulaužė, taip kokiam savaitė tai. Tai čia variantas kažkas, sako, tu sako, užsidirk ir nusipirk. Nu ką sakyti? Ne, aš galėčiau sakyti visom tom frazėm, kam permokėti per daug, kad išvažiuoja pro vartus ir pinga 50%. Ne, nu, vyrai tikrai žino tas temas, ne? Kur durnas pirks naują mašiną. Bet tame kažkas yra, nes tai yra lygmuo, suprantat? Ten nėra to, čia yra. Ir tie veiksmai ir atitinka ir finansus, ir laimę, ir įtaką, viską. Kodėl turtingiausi žmonės kažkodėl tai gyvena ilgai? Dabar žiūrėkite, Jacques Fresco, virš 100, ten Rockefelleris, virš 100, Gatesų 7, o, tūsinasi, Trumpas, o, 7. Pas mus, žinot, 30 mečiai tiek energijos neturi kiek jie. Žinot, kaip sako, 3 datos. Pirma gimė, antra mirė, o trečia kada palaidė. Nu, ta kunelė, nes jau mirė, viskas pasidavė. Nėra tikslų, nieko. Ai, čia žinai, jau. Aš daug sutikęs 20 metų pensijų, 30 mečių. Daug. O. Sakau, davai, kokias problemos? Žiūrim, kojas, nu, rankas, kojas, turi viską, turi kaip ir... Taip, turėjau draugą klasioką, jisai 20 metų, jis jau žinojo tik, kad jis išėjęs pensiją. Jis, aišku, išėjo. Aišku, aš galvodavau, žinot, anksčiau aš galvodavau, ir jūs nedarykite tos laidos, aš galvodavau, kad su manim kažkas negerai. Nu, kad aš per daug noriu, išsimaimu, išsigalvoju, ar reikia būti normaliu, aš bandau būti normaliu, ir man depresija prasideda, gerti norisi, iš karto, vyras, kai nerealizuoju save, viskas, jeigu gerit vyrai, norit, viskas, nerealizuoju savęs, nes kai realizuoju, nėra kada gerit, nu, jeigu kažką darai. Tiesiog, ir, nu, aš galvojau, tai vat irgi negalvokit, mes visi skirtingi. Dažnai ateina žmonės, sako, nu, čia santykis su savimi. Ir tiesa, vat aš pamiršau, šiaip norėjau padaryti dalyką, šiuo tai nedaręs. Žiūrėkit, aš dabar jūs klausinėsiu, jūs bandysite pasakyti, su kuom santykis yra, kai aš pasakosiu su tasai. Gerai, dabar pabandysim tokį žaidimą. Pirmą ką dabar darysim. Man čia stovėjau, laukiau, ačiū, kad vat atvažiavau anksčiau. Taigi, dažnai būna žmonės, kad sako, man sako, aš labai jautri moteris. Čia santykiu su kuo? Su savimi, gerai. Aš sakau, kaip tu tai, sako. Nu, sako, nu, žinai, kačiukas ten, žinai, ir aš ten verkiu, ir ten, ir aš ten liūdžiu, žinai, sako, ir. Nu, tai aš turėčiau būti tokio, aha, kodėl tu taip galvoji? Nu, tai kaip kitigi tokio, aha, sako, nu, dar kačiukai spirs. A, jo. Sako, tai kodėl tu manai, kad turi būti tokia? Nu, tai kaipgi, sako, iš kur tu tai ištraukti? Tai žmogus nežino, ką atsakyti. Arba ateina kažkur. Mano vaikas, nerealiai, ką padaryti Evgenijom jam, kad jis laksto, čia neįmanoma, visi ten mokyti, nepatenkite. Tu visi, o kur problema? Čia santykiu su kuo? Su vaikais. Mama klausinėja. Sako, kur problema? Tai va, jis tapo, koks jis turėtų būti? Nu, tai yra mūs. Sako, turi dar vaikų? Jo, turiu, sako, žinai, o kaip kitas? Nu, žinok, vis per daug ramų, sako. Sakau, ir tau nesinkronizuoju, su ką? Tu visi sėdi, piešia kažką, renk, kritu į kiemą išėjai, futbolą žaisti. Sakau, tau nesinkronizuojasi tavo klausimai? Ką? Sakau, pagalvok. Nu, ir galvoja, matau, nu nesugalvoja. Sakau, žiūrėk, tas labai įdomus, jo, o šitas ramus, taip, galėtų į kiemą išėjai, draugus susiras. Sakau, tu ką darai? Ką? Na, tai ir yra esmė, kad čia mes esam kokie esam, bet mes turim save nukreipti. Jeigu tas yra į futbolą, į krepšinį, tegu laksto. Suprantat? Mes ką darom slopinam? Sėdėk, nelysk, neįsišok. Kažkas nori kosmonautui būti, užrašykite į kosmonautikos kursus, nors taip pasakysiu, ne?
dinamiką. Tikrai jisai analizuoja. Jam patinka ta chemija, ten ta chemija. Ne, jis jau sprogsta, paskui po juodusiais pirštais vaikšto. Ne? Tu padarykit jam laboratoriją namie. A, čia sunku, ne, čia, oi, žinai, va taip. Bet čiagi jūsų kaip tėvų, arba būsimų tėvų užduotis. Taigi čia faktas. Jeigu jis yra mūsų, duokite jam tai. Gal jis bus, nežinau, rašytojas, gal jis bus kas nors dar mąstytojas. Koks skirtumas? Mes ką darom, laužom. Ir tai problema, kad mūsų irgi taip pat laužia. Aš tai tam, kad jūs pajustumėt. Ne, aišku, mūsų tėvai myli, dievė mano. Tik sakė, myli taip, kaip aš suprantu. Nu, tai čia kaip faktas. Kas, aš šventas, tik aš 100 klaidų darau per dieną. Ir darysiu visą gyvenimą. Čia normalu. Bet mes vis tiek turime tai suprasti. Todėl pagalvo, ne mintį? Gerai, važiuom toliau. Čia karštas. Tai va. Kokių klausimų turit? Vadimą, mes kiek laiko turim? Dar. Nėra, ne? Kas nors žino, kiek mes čia turim laiko? Aš nežinau, kiek jūs toli nuvesti. Vadinu, ne, taip laiko man nuvesti. Taip, jūs man, gerai, jūs man. Gerai, ok. Tada pakalbėsim apie, iš esmės, apie vyrą, moterį. Turit klausimų gal? Turiu vieną, bet nelabai temą. Aš žinau, jūsų to, kuris pasitės knygas. Nuėkit į Evgenijų Šerniš mokymą į Facebook grupę, aš ten kažkada dalinausi net to 50. Tiesiog pasieškokit dabar. Ne, nu aš atsakysiu, visada stengiuosi atsakyti klausimą. Manau, kad jis turbūt keičiasi, bet mane kaip, aišku, vyra, tai dažniausia realios istorijos, tai man be galo patiko visos parašytos apie Steve Jobsą knygos. Biografija. Jo, biografija, bet aš skaičiau apie kažkur 8-9. Įvairių ten ir kem puslapį, ir 80, ir tas storiausia, populiariausia pas mūsų, jinai pati paprasčiausia. Ir beje, kaip nekeista, vat, Sergejus Galickis, tai yra Rusijos, nu, turbūt vienas žmogus, kuris neprivatizavo pinigų, o uždirbo jos, jam priklauso tinklas iš ten 3, dabar 4 tūkstančių parduotuvių, tokių kaip Maximus Rusijoje, su 15 milijardų turi. Ir jis sako, tai yra vienintelė knyga apie verslą. Sako, aš ne vienos dar neskaitės, tai vat, vat jis taip rekomendavo. Nežinau kurią, bet vat tą. Tai aš, aišku, prieš tai buvau perskaitęs ir galvojau, gal teisingai mastau. Toliau, nes čia kaip ir vieną temą apie vieną žmogų, toliau labai patiko McDonald'o ir Starbucks'o istorijos. Starbucks'o sunkiai gal, bet angliškai gausia, arba rusiškai pamoka. Lietuviškai kažkaip nežinau, aš per iPad'ą skaitau, popierį trapau. Tai per iPad'ą skaičiuosi viską. Ir tos, ir nežinau, turbūt, nu kol kas dabar net neteina gal. Vieno. Tai tiesiog, nu, tai, čia vėl priklauso, nuo ko jums reikia, kokiam jūs gyvenimo etape esat. Kokia prasmė, jeigu jūs, nu, sakykime, neįsiaiškinat savęs, ko jūs norite daryti, kaip realizuoti save, tai labai sunkus, kam tą skaityti tą knygą apie Steve Jobsą, kam, žinai, tiesiog, nu, sakykime, jūs nenorit būti verslininkas, nenorit valdyti didžiulę kompaniją, nenorit vadovauti žmonėms, ne, nenorit kažką, gal pas jūs kitokia, nu, tarkim, jūs smuikininkas. Nu, nelabai padės ta knyga, todėl matot patarimas, jis labai toks abstraktus, žinai, ir, kaip sakau, būkit labai, labai, naudokit tą pirmą instrumentą, jo, yra tikslas, esat jūs, jo, ir žinios. Todėl visada reikia taip, žinai, nu, kaip sakant, yra toks labai geras rusiškas, kur cėlį interesuojitės, kaip ten sako, nu, kiek jūs metų, nu, sunku, kai tik sludomėtės, nu, supranat, kaip anekdotas, tai va čia toks pat, kokį knygą skaitėt, sunku, kur tik sudomėsit. Aš noriu sukurti verslą. Op, vienas atsakymas. Aš noriu sukurti vėžių santykius. Kitas atsakymas. Tretukas apie santykius. Suprantat? Nu, pagamant mintį. Kaip sakant, likti paprasta, bet neprasta. Gerai. Aš dabar dar turime 30 minučių ir noriu pakalbėti apie skirtumus esminis tarp moters ir vyro. O, čia tokia tema. Čia tokia tema plati. Galvoju, net nuo ko čia pradėti. Nu, nenokį įvaizdžių skirtumų, bet šitus mes turbūt žinom. Mes gyvenam dabar tamkiam laikmetį, kada vis daugiau moteris dominuoja. Jūs žinote, kad 19 amžiui visai nesenai moteris nemokėjo jokių mokesčių. Žinot, valstybėms. Nemokėjo. Bet kažkas sunorėjo, kas domėsi kokiam sąmokslo teorijom, nors jis visai nesąmokslo. Padarė revoliuciją, ten Klara Cetkin ir taip toliau, kad lygios teisės taip toliau, ir dabar jūs brangiausios mokat mokesčius lygius kaip vyro. Sveikinu, laimėjot revoliuciją, taigi nemokėjot, žimtai. Toliau moteris yra buvo taip, kad Vatikanas, nu čia dvasinė taip, kad kiam kažkurintais metais
svarstė, ar pavadinti moterį žmogumi. Nes jie įtarė, kad moteris neturi sielos. Nu, aš tik čia faktai. Čia ne aš sugalvoju. Taigi, ačiū Dievui, nes nežinau, ką tai pakeistų. Man, bet pripažino, kad turi, ir tada pripažino moterį žmogumi. Aš supaprastinu, liaudiškai kalbu ten, galbūt kitokie. Nu, čia realus, čia vat 100 metų informacija, 100 metų. Pranta, kur mes gyvename. Taigi, ir dabar mes matome, kad tas pasaulis, kuris buvo vyriškas, jisai tampa vis daugiau moteriškas. Dėl to dabar supratote, ne, kodėl gražiau dabar yra visur, yra automatinis pavardėlis, kondicionieriai, rūbai, taip toliau. O nėra, kad, žinai, vyrai, ten kostiumas arba ten tas kombinzonas ir viskas. Tuo, kad moteris daugiau daro įtokas pasaulį, atsiranda grožis, atsiranda mada, atsiranda dizainas, landšaftas ir toliau. Ačiū jums už tai. Nu, nežinau, kaip ten buvo gyventi, man dabar tikrai gražiau gyventi. Ir kas daro ir kokias problemos? Pliusas tai, pasaulis gražesnis, pasaulis švelnesnis, ne toks žiaurus faktas. Ir aš manau, kad moterų per mažai valdžioje. Tos moteris, kurios valdžioje, ne moteris, manot, nes ten, kodėl, paaiškinsiu. Didžiausia problema moteriai yra daryti verslą kaip vyras. Štai kokia problema. Ir visos moteris jie daro. Šitą problemą jie kūrė ir jie taip daro. Nes pasaulis vyriškas ir ką daryti verslą, reikia tapti vyru. Suprantat, ką reiškia tapti vyru? Elgtis kaip vyras, reaguoti kaip vyras, taip toliau. Kas tada pasiekoja gaunasi, moters nebėra. Toj moteryje nebėra moters. Jis save sugriauna. Dabar ar moteris negali daryti verslą, ar kažką gali, bet jis turi daryti moteriškai. Moteriškai. Čia plati tema, bet tiesiog gairės. Toliau, moteris pasakykite, ar vyrai šiais laikais švenesni ir grubesni? Švenesni. Dabar ar tai blogai ar ne, ar mes netekom vyriškumą? Ne, jo nebereikia, mamutų nėra, kariauti nereikia. Tuos pačios automobiliai, saugus, automatai, technologijos, plus. Ačiū Jums, čia tokie skirstukose, kad Jūs užimat vis daugiau mūsų pareigų. Todėl buvau kaltas Jūs, kai visada, ne? Vyrai, ne. Taigi, ne, iš tikrųjų, aš pasakau faktą, kuris vyksta. Nu, pasakykit, kad taip nėra. Nu, čia tiesiog aš konsultuoju faktą. Dabar, kaip turėtų būti? Pirmiausia yra suvokimas šios situacijos, kad jinai tokia yra. Niekas nejokių būdų negali moterį uždrausti daryti, kai jinai nori. Ir vyras taip pat irgi. Bet čia klausimas balansų. Balansų. Kas yra balansas? Balansas, mes turime suprasti, kad, nu, sakykime, yra tas in-yang. In-yang. Bet aš nupiešiu taip, labai paaiškės. Mes visi turime viduje moteriškas ir vyriškas energijas. Nu, suprantat, kas yra, pavyzdžiui, jeigu vyras vyriškas, tai toks, nu, žinot, hamas, tik čia, mažulė, išminkštas vietas, ja. Nu, jūs, koks, ne, nu, tarkim. Jeigu moteris tokia, jūs, nu, kietas, ne, tarkim. A jeigu moteris tokia, nu, tas, gerytė, ui, fu, ten, jo. Būna tokia, kad brangioji, kad tau viskas gerai, kaip tau sekis išėjai, aš tau padariau valgyti, ne, tarkim. Ar tai blogai, ne, aš, nu, gerai, nemelos, nedarau valgyti. Bet principas, ne, koksai, kad kas tai yra? Tai dabar pas mus labai patogu, o čia lyga, gėjus, kažką brėdas čia visiškas. Tai yra, mes visi turime savyje vyrišką, moterišką energiją. Tarkim, čia yra vyras. Jis turi vyriškos energijos ir moteriškos. Jeigu pas vyrą moteriškos energijos yra 98%, tai yra viena. Nagi logiška, ne? Nu, mes tai matosi. Jeigu pas jį yra balansas, tarkim, 50, koks jis yra? Jūs pasitikite savimi, adekvatus, bet neršus, negresyvus. Tuo pačiu jis išvelnus ir taip toliau. Kaip tai atspindėti? Nu, tarkim, nežinau, vyras, o čia buvo prieš tai sportininkas, ne? Tarkim, o, ten snukius malą, bet jeigu aš tai nežinau jūs istorijos, bet grįžti namo ir ten mažas vaikas, ir jis įtė, jo, smodiškai energiją naudoja. O, mažiūrė žaidžia, babkės ten lipdo, ne, toks mūsų 2 metrų stovė. O, jo, vaniojasi ančiukais. Taigi čia sėdų, mokykis vanioja, mes įtaškyk. Nu, tai jis įsijo, ir tai reikia, ir mes tai valdom. Bet žmonės yra, nu, jie nemoka, tu nesupranta, ir jie, nu, aš toks. Aišku, tai yra įtaka, moteris aplinkoje, todėl moteris negali ugdyti berniuką, jis tiesiog negali iš principų išugdyti, nes jis duoda, ką jis turi savyje. Jis negali duoti to, ko neturi. Taigi logiška.
kaip ir vyras mergaitės negali. Jeigu aš šiandien mergaitė, tai kareivis išauktų. Man negalima. Ir aišku, viską, ką daro žmona su vaiku mergaitė, tai man rūtų nesąmonė, tai kaip man išgyvensiu. Tai logiškai. Todėl mes turim duoti įtaką 20%. Aš jums duosiu instrumentą, kaip reikia. Vat. Taigi, idealus balansas yra 60 vyriškos, 40 moteriškos. Nereikia šito siekti, nes čia nepaeisit, žinot, kaip sako. Jūs dabar gai nežinot, kaip jūs vaikštot. Ar tai reikia parašyti moteriškos? A, jo, aha. Jo, gerai, ačiū. Taip, man čia patipliuosim. Taigi, jo, nu čia viskas taip surašysim. Tarkim, jeigu jūs dabar kaip kažką valgysit ir pradėsit galvoti, kaip jūs krantot, jūs įsikasit liežuvį, 100%. Arba dabar, vat aš einu, ir aš pradėsiu galvoti, kaip mano kojas juda automatiškai, ne? Nu, taip yra. Ir todėl va, tas automatizmas, jis irgi įsivysto. Ir kai mane augino tėtis, ačiū Dievui, ne? Aš dar turiu brolės, jūs esate dvynukus. Tai faktas, kad jis į mane nemokėjo nuo knygos, kai, nu, daviškai knygų viską, bet, nu, aš žiūrėdamas į jį, aišku, pasimė blogas įsivybės ir gerasis, bet turi minį. Jeigu mama augintų, nu tarkim, tai ašgi pasiimčiau mamos modelius gyvenimo. Nu, gi logiškai, ne? Ar galima tai sukoreguoti? Tu aišku, nu jeigu jūs vieniša mama, nu tai treneris, boksą, dzudo, labai gaila vaikelio, sunelio, bet reikia duoti, kad matų smūkį jam. Ir vyriškumo, viskas ok. Jeigu tėtis augina dukrą, nu būna visokių nelaimių, į balietą, į šokius, tai gul ten ir taip toliau. Paprastas dalykas, čia primityvų. Labai paprasta, primityvų ne taip pasakiau, paprasta. Taigi, moteris visiškai tas pat. Jo, 60. Moteriškos, 40 vyriškos. Nėra sėkimybės tokį balansą, nes jeigu jūs bandysite, bus taip, kad jūs nugriusite. Na, dabar aš čia moteriškas ar vyriškas? Dabar čia man atsiseks saga ar ne? Nu, žinu, išpratėjimas, ne? Bet pats suvokimas. Dabar kitas dalykas. Moteris negali būti per moterišką. Tai tik vyras gali pasakyti. Oi, baigzys. Moteris negali, nes ją moteriškumas nežaloja. Jinai gali būti nedrasi pakankamai, neturėti viduje drąsos, ne? Drąsos energijos. Gali būti, pavyzdžiui, neryštinga, tai gali būti, bet jokių būdų jį negalima atsisakyti būti mažiau moteriška. Jokių būdų. Pas mus, kadangi nori dirbti vyriškam pasaulyje, turi būti kostiumėlės, kelnes, konkretika, tai pasakyk, planas, jinai praranda savo moteriškumą. Tai yra didžiulė problema. Taip pat ir pas vyrą. Vyras nebūna per vyriškas, žinau, moterim tai nelabai patogu. Jei geriau, kad jis būtų moteriškesnis, tada jis nusileidė į jo suvokimą ir tada jie yra su kuo pakalbėti. Nu, pagalvok mintį. O tu bus švelnus, pabučiok. Žinokit, nu patikėkit. Būsit vedę, žinokit, tai nu, sunkiausia, kas yra gyvenime, tai yra rytinis bučkis prieš dieną. Čia, nu, o čia savybūda, žinokit, čia yra pipiets kokia savybūda. Iš tikrųjų, tai yra sudėtinga labai. Labai sudėtinga, nežinau, geriau tą mašiną iš karto, kaip, nežinau, bulvė. Keista, ne, tugi čia fainai, tugi fainai, ne, nu, taip, aš myliu savo žmonių, tugi fainai, bet, žinot, kaip tas vaikas arba katinas, nubučiuojas tik. Nu, ne, mes ne taip gyvenam. Jo, taip pat ir moterį patikėkit bjaurų kokią mestą. Na, einam, padauko, organizmas to reikalavo. Kaip pavyzdys, mums normas, nes mes tarp vyrų esam, ten viskas gerai. Todėl negalima užimti pozicijos, negalima sakyti, jie vyrai. Jūs irgi moteris, vyrai viduje. Irgi. Ir jūs kontroliuojate tą energiją. Jūs, vyrai, irgi taip pat moteris viduje. Ir jūs kontroliuojate. Kontroliuojat, kiek jūs savo būsite į dieną, į gyvenimą, taip toliau. Viskas paprasta, nereikia. Aš iš tikrųjų daug dirbau su savo moteriškumu viduje. Labai daug. Aš toks grubokas, turbūt, žmogus. Ir aš labai daug dirbau. Ir tada, mane laužia, kaip čia švilnu, čia paduok, Mane gal mama per daug mylėjo, tai man nereikėjo ten šiaip viską padarydavo. Vykelį, pavalgyt, pūstyt, čia ką nori. Nu, toks kažkaip galbūt, ne? Ir aš tos modelius gal mačiau ir ne, sunku pakankamai, žinau, kad buvo. Sunku. Tai vat. Suprant, šiaip kaip ir, aišku, ne? Šiaip, nepasakiau kažką tokio. Bet dar reikia žinoti, dar reikia nešiuoti savyje, suprasti, kad yra ta pusė ir ta pusė. Ir kas yra svarbiausia? Jeigu jūs neturėsit, tarkim, vyrai, ne? Visą laiką būsit vyriškis, sakykime, jūs nedarysit moteriško lankstumo. Moteriškos tos intuicijos, to pojūčio, jūs neturėsit to grožio suvokimo. Jūs būsit tokie stubriai, nuo bodylos, taip toliau. Nes to reikia, tai mūsų balansas.
Moteris taip pat, jeigu jūs būsite tik moteris, žinokit, jeigu moteris tik moteriška energija, tai ką, 15 kačių sėdžiu ten arba tytė, angeliukų statulėlės, viskas, nebijo. Kaip patikrinti, ar jūs, ja, nu, faktas. Dabar, ką reiškia, kai aš esu per daug moteris ar per daug vyras? Yra nepriėmimas, aš tai vadinu vyriškos, nu, arba atitinkamai moteriškos energijos. Tarkim, jeigu aš nepriimu moteriškos energijos, kas man yra, kaip tai pasižymė? Oi, tos bombos, ne? Oi, čia tos mergos. Va, nepriimu, nemėgstu, nepatinka. Nereiškia, aš ten, nu, tarkim, vyrai patinka, bet jūs tokias, tai turiu, aš nepriimu, kokios jos yra. O jūs tokius, šiai noriu, jūs to nenoriu. Yra nuotaika, tai nėra nuotaikos. Tai jau važiuojam, tai jau nevažiuojam, tai vėluoja, tai nevėluoja. Nu, taip yra. Ir aš per tai augu priimdumas tai. Jeigu aš su to negaliu susigyventi ir daugybė tarp kitų, kas norite ištikėti arba vesti, gali būti ta problema energetinė, nes jūs tiesiog įsi žmogaus. Nes jūs norite, sakykime, moters kūnas, bet vyras, nes tada lengviau sutarti. Nu, aš jau lengviau, man tikrai lengviau su vyras sutarti. Atsakau. Tai, nu, iš tikrųjų, nu, tai jie kaip aš. Su moterim daug sakė, jūs moteris, nu, pasakykit, kam jūs lengviau su vyrais sutarti. Jeigu kažkam su vyrais, lemputė, ne? Jeigu su vyrais geriau sutarė. Reiškia, jau per daug vyriškas energijos, moteriškumas savo, ne? Todėl nepriimimas moteriškos energijos vyrui sąlygo, kad jam, nu, nėra geros moters, nėra vertos, o kad yra. Tarkim, jos tokios, jis ten, ir po taip. Jeigu pas moterį nėra priimimo vyriškos energijos, tai yra, jie tada bjaurus, jie tokie grūbus, man ten jie tokie, aš geriau su draugytėm. Turi būti balansas, tai su draugytėm turi tapti. Būtinai, o tai kaip kitaip. Suprantat idėją? Ja, iš tikrųjų, kaip iš tikrųjų nėra sudėtinga ją kontroliuoti. Tiesiog reikia ją suprasti. Ką tai duos? Ką tai duoda, nesgi mes norim suprasti, koks rezultatas. Tai pirmas dalykas, kai mes esam subalansuoti, mus pradeda sukti vėlgi kas? Nesužaloti žmonės, nei kreivi, štai vyje, o taip pat adekvatus. Tarkim, jeigu mes mylime šeimą, gerai, galbūt dabar nevedė, nes mažuma čia, ne, ištikėja ir vedė. Jeigu mes patys mylim žmonės, mylim vaikus, mylim priešingą lytį, norim santykių, galbūt dabar nėra, tai kokie mūsų žmonės pradės sukti? Tokie patys. Ir ant tą kitą lytis irgi tokia pati. Jeigu mes sakom, da, čia, nu, tokia patys. Tas kaip atitikmuo, jo, viskas. Čia iš čia ir ateina tas traukos dėsnis, ten atna, toks tokį traukia. Iš esmės taip. Bet aš biškai sakau kitaip, kad toks tokį kompensuoja. Iš tikrųjų kompensacija vyksta. Jeigu toks tokį traukia, tada vyrai būtų su vyrais, moteris su vyrais. Tai tie, kas rašo tas dalykus, jie nesupranta, ką rašo. Ne, mes kompensuojam vienas kitą. In, jan, taip toliau. Tai yra ne du jan ir ne du in. Suprantat? In, jan, diena, naktis, jo? Karšta, šalta. Kompensacija vyksta. Todėl nepasidokit irgi tokių pinklėm, žinokit, prisiklausom tokių dalykų, įtikim ir bandom gyventi pagal neįsintojančius gyvenimo modelius. Kaip yra ta pati komforto zona? Žiūrėjot mano video kas nors. Kas tiki, kad yra komforto zona ir komforto zona kas? Pasakykit man, kas tai yra. Nu, kas yra komforto zona? Nu, gerai, aš žiūrėjau. A? Pas mus komforto zona, tai zona, kurioje nėra komforto. Tai yra blogai, norisi keisti. Nu, tarkim, jo, tarkim, dirbu darbe, bet neduodu savo jokių iššūkių, jo, niekur neįinu. Kas tai yra? A, komforto zona įsėdi, ne? Nu, mes taip sakome. Ir pas mus yra smegenų, nežinau, kaip jie nesulūšina, kaip mes neišprotėjom iš tikrųjų. Žinot, pavyzdžiui, Biblija, jeigu kas, Biblija giliai ją, kaip čia sakyti, izučiai. Nu jo, analizuos 11 procentų į psichuškę, šizofreniją įsigysiu. Nes ten nelogiška, tai mano vaikai, to esu išgirdau, taip toliau, suprantu, nu. Ir taip pat mes daugybę informacijos gaunam ir jinai yra žalojanti mums. Aš žinau, kad labai sunku filtruoti. Tai aš kaip daviau jūs tos filtrus, kad bent jūs jau pamatytume, kad žmogus, nu, adekvatus. Mums sako, aš čia prieštarauju visiems treneriams. Sako, kad komforto zona yra tai, mes vadiname komforto zoną tai, kas yra iš tikrųjų nekomfortas, ar kur mums mes neįdome priekį, mums yra nuobodu, mes negalime kažką rezultatą, bet mes sėdim, nes nuotėm, bijom taip toliau. Bet dabar žiūrėkite, kaip susiformuoja įdomus modelis. Jeigu komforto zona iš tikrųjų yra nekomforto zona, tai kur man reikia išeiti, kad man būtų komfortiškai, į nekomforto zoną, kur yra komforto zona?
nu, jau smegenys nelabai nejaus, taip kažkaip jau, a, kaip. Ir mes todėl neišeina, nes mes netaip suprantamės. A tai kur išeiti iš jos? Aš sakau, kad mes turime ieškoti savo komforto zoną. Savo komforto, kokia jūsų komforto zoną, pasakykite. Būtent. Ir kai tampa negera, tai reikia sakyti, tai ne komforto zona tapo, yra tik komforto zona. Kas dabar vyksta? Tai tu komforto zona, kuri iš tikrųjų yra komforto, tai tu išeik į tą zoną, kuri yra komforto, bet mes vadinam, ne, ne, o ką, kaip ten vyksta? Ne, ne, viskas. Na, aš kodėl mane tik viečia, kur nors svečia. Tai kad aš užduosiu klausimus, ką jūs turite minėti? Ir žmogus, nu, tai čia mano mokytas pasakė, tai tu ką, nesupratai, ką tu pagalvojai? Tai čia va, taigi ten būtų, ką jūs suprantat? Čia... ok, nu, draugai, būkit būdrus. Man netikrama, netikit šventai, šaunolė, tikit, ok. Taigi mes visi žmonės, tu kaip galim, tikra, tai reiškia paranoja. Nereikia paranoja, bet principas. Ir aš galiu išvardinti tokius šimtus tokių dalykų, kur mes priimam kaip normą. Priimam kaip normą. Tas pats, vat, še, jis apnoja še, bus pinigų, kaip bus, bus daug še, prikočia. Nu, logiškai, taip kaip, o čia nueina į pasąmonę ir tampa mūsų gyvenimo norma. Todėl, kaip Tonis Robinsas sako, sako, jeigu jūs norite pakilti kažkur, tai jūs turite keisti savo gyvenimo standartą. Jeigu standartas yra važinėti su troleibusu, norite su mikriuku. Mikriukas tampa, jo, paskui su dviračiu, paskui su motoroleriu, paskui ten su Opeliu, paskui su Volkswagenu, BMW, Bentley. Tai yra standartai keičiasi. Dabar, jeigu jums dabar atimtų viską, darbą, viską, per kiek laiko jūs grįžtumėt į ten, kur dabar esate? Maždaug per 2-3 mėnesius. Gautumėt tą patį atlyginimą, gautumėt tas pačias pareigas. Taip, kodėl? Tai jūsų standartas, jūsų norma. Kaip taip pat paimkim bomželį, kur nors, kur čia dabar bomkas eina, jo renka, ir pasatadinam mašiną, vežiuojam ir staranus viską. Jeigu mes jį išleisim, sakysim, kur nori, per kiek jis laiko grįžtumėt pat rinks bomkas? Iš ką? Kodėl? Nes tai yra standartas, jo norma. Toliau keldami savo vidinę normą, standartus, jūs, nu, lengvai skamba, bet bent jau reikia suprasti. Todėl būkit atsargus su tą komforto zoną, žinokit, viską vadinkit savais, todėl, kad čia yra... Taip, gerai. Supratot, ne? Dabar... Ką? Galbūt klausimą atsakymą ir galim. Galim, aš dar nupiešiu kaip ir jums. Va, kaip jūs viens kitą papildot. Žiūrėkit. Jo, matot, tik aš biškit čia reikėjo taip, tad parodysiu. Ne, parodysiu idealius santykius, kaip turi būti. Ir čia vyras, moteris, jo. Matot, vyras, tarkim, jo tas, jūs per abu, kaip šeimoje, santykiuose. Nes pas jūs negali būti 200, tai jūs viens kitą papildote. Suprant, 200% nebūna. Yra pas vieną žmogų, tarkim, čia yra 5 kW, ne? Čia 5 kW, jo? Bet pas jūs bendrai, tai nebūna 10. Jūs neatsiranda 16 valandų ir taip toliau. Jūs viens kitą papildote. Ir todėl jūs visada pritrauksit tokį, kuris kompensuos jūsų, ar tai vidinę tuštumą, ar ten tos norus. Jeigu jums nepatinka, ką jūs patraukėt, keiskit sąlygą. Viskas. Nu, manau, kad ta, biškį palaužiu galvą, lengvai. Lengvai. Jo, ačiū visiems, kad iškentėjo. Keletą knygų ir norėtų padovanoti jums du egzempliorius ir dviem žmonėm iš jūsų. Ir dabar surenkim tokį trumpą klausimų atsakymų rubriką ir dviem įdomiausių klausimų autoriams padovanosim po knygą. Taip kad jeigu klausia, tai kažko tokio įdomesnio ir nelabai standartinio, nes suprantat, kad žmogus nėra standartinis ir gali atsakyti jums. Taip, negalvokit, kad kažko nežinau. Klauskit bet ką. Man buvo įdomu, kad detalė nenugrįžti, ir dar esi, jeigu žmogus yra pirmam pačiam detalė, tai ar jis galiu daryti pabiškį, ar jis šaltų iš karto į viršų. Nu, pavyzdžiui, kad ten jūs kaip ir sako, kad ne, daryti į Turkiją, dar geriau jau man daryti borą, ar ten jau iškart kila, arba, nu, ta prasme, jau, pavyzdžiui, man paskui, ar dabar jau imti, ar žinai, į Romą, ar šiandien. Nu, ta prasme, buvo, ar paklausti, ar geriau jau iš karto į tą. O, gerai. O kokia natūra, prigimtis, maksimalizmo, nu kaip, tu aš pažiūrėjau maksimalistas, aš mėgstu maksimaliai, kitas mėgsta minimaliai, reikia žiūrėti pagal prigimtį. Pavyzdžiui, nes nu, negaliu atsakyti, ką daryti, žinai, reikia žiūrėti, koks žmogus. Nes nu, yra žmonės, iš tikrųjų, aš ir galvodu, kad mes visi galim būti kokie nori, ne. Mes turime būti kokie mes esam, tiesiog patruputuką vystytis, progresuoti. Todėl reikia žiūrėti, jeigu viską gyvenime, ką darėjai, pavyzdžiui, jeigu apie pačią kalbėti, ne, buvo visą laiką maksimaliai. Tai reikia maksimaliai išstatyti tikslus. Bora,
Ferraris ir toliau. Jeigu buvo taip, kad palengva, nu natūra kokia, ne? Pas mane natūra taip, aš galiu viską mesti ir pradėti naują. Visi absoliučiai iš viso nuo nulio, ten nuo minus 50. Aš prie to pripratęs, mano tokį gyvenimo modelį ir man tai nestresas. Bet aš pragimnaudosiu kam nors kitam, jis neišlips. Todėl kai žiūrėti, kaip gyvenime tiesiog teko eiti. Šiaip idealus augimas, taip visiems sakysiu, plus 20%. Na, aš aišku, visada kažką darau, tai visada kaip dvigubai kažkaip. Ir aišku, dėl to kenčių ir labai sunku, paskui kaip pusę metų, kol adaptuojasi. Idealu 20%, tarkim, mašina kainuoja 10, nu ten už 13. Būtas ten 2 kambarių, nu nepirsi 2, ne, tai 3 kambarių. Skrendas į Turkiją, tai ne į Turkiją, o ten, nežinau, į Graikiją. Nu, kaip, nu, nežinau, ar ten brangiau, manau, kad ne, nu tarkim. Taip yra geriau, tai yra saugiau, jūs atlaikysit. Negu dabar į Turkiją 500 ir į Boraboro už 10. Niekas neuždraus to daryti, bet kaip rekomendacija, kadangi aš labai daug su žmonėm dirbu, tai yra būtent taip 20% tas pareto dėstis, sakykime. Nu, ką tas, aišku, būna 80 padaro, nu nieko nepadarysi. Turiu klausimą. Čia, kai kalbėjom apie tai, kad moteris įgyjo teisės, pradėjo mokėti mokesčius ir taip toliau, tai ar vyras kaltas? Ne, nu... Man, aš suprantu, ne, nu kodėl kaltas, nu jo, čia kiti tokia pozicija, pamė, kad vyrai suminštėjo, todėl moteris sustiprėjo, nu čia toks, žinai, reikia žiūrėti visumą, iš vis kaltas aš viskame, kas yra, ir aš dabar kaltas, kad čia jūs mane klausot, aš kaltas, ne, bet maloni kartė, fainai, ne, kad jūs čia, nu, fainai, yra karčių, kuris nemalonės, tai žinai, klausimas, tai tau kas nemalonu, ar kas malonu, žinai, mes kaip sakom, o čia aš fainas, o čia nepasisikė, palauk. Čia tu padarėjai? Nu jo, parduotuvė dar ką padėjus. Parduotuvė atsidariau viską, bet nepasisikė, ventiliacijos nėra. Palauk! Tai, jis sakė, aš galbūt kažką nedažiūrėjau, nepražiūrėjau, galėjau ten padaryti už juos. Nu, pilna atsakomybė, totaliai. Nu, jis manai pažįstam, jis žino, bet aš kaip pamėjau kaip pavyzdį, kad va čia yra realus. Bet aš dabar turiu minėti santykį. Aš vedu, vedu, nes nu netaip paprasta atsakyti. Todėl čia atsakomybė yra faktas moters, bet prieš pačią savę, bet mokesčius taip toliau, ir vyro kaip tokio, kuris irgi prieš savę, kad jis dabar turi tokią moterį. Ne taip apie jūs, pavyzdžiui, ne, ar apie jūs, bet tas principas pats, mes visi atsakingi. Mes niekada nebūnam atsakingi už kitų nuodėmės, už niekada. Jeigu jūs apsimat kaltę, tai jūs prigaunat šitą religinį nesąmonę kaltas, nuodėmiai gimėjai, ten kentiek ir ten, kai ten zenbudizme, jo, ten šluoji, tai yra konukinis, gal čia mano mama prabėgo, nusipan, ir jie tam kitam gyvenimui ruošės. Realiai, jo, ir mes visi atsakingi. Aš tikrai atsakingas už tai, kad moteris mokė mokesčius, aš nenoriu, kad mokėtų mokesčių. Aš norėčiau, kad jis būtų moteris, taip toliau. Bet jūs atsakingas, suprant, ar jau tas siekia, ar jūs nori. Žinai, mes vat visi, žinai, nu, todėl čia, nežinokit, nekatinkit save ypatingai dėl kitų. Atsakomybė aišku yra, bet nekartinkit, nes jūs už savo atsakingi. Ok? Taip, plačiai pasakčia, gerai. O jeigu, pavyzdžiui, moterį yra 60. Viskas gerai, važiavim. 60% tarkim vyrų, jo? Tai jai vadinasi, sėkmingiams santykiams, jai reikėtų, kad... Subalansuotų vyrą. Kad vyrė būtų 60% moters. Reiškia irgi. Taip. Kompensacija, taip, taip. Tai 60-60, sakau, aš kaip ir sakiau, vyras jisai eina kariauti į verslą. O, ten lyderis, jo, pas į 100% vyriškumą, grįžta namo, o, pas vaikučius ir ten, mažiliučiai, ten, jo, populiukai, taip, nu, pas į moteriškumas, okei. Bet jeigu jis visą laiką tenai, rankai, tada gaunasi, vis, nu, gerai, nu, pasakysiu. Kadangi moteris stipresnė psichologiškai 4 kartus už vyrą, jūs esat už viską atsakingo šeimoje. Jūs. Nes jūs esate lankstesnių protų, nu, logika, psichika, ir jūs 4 kartus stipresnės energetiškai, tai pasižymi visur. Jūs ištvermė taip toliau, kodėl, nu, gamtoje, taip, nes jūs per jūs vaikai ateina, taip toliau vyras ką atėjo, ir pabėgo. O moteris, nu, šeima vaikai, taip yra. Ir todėl jūs valdot viską, kas, bet čia labai tokia plati tema, žinoma, labai plati tema. Ką moteris nusprendžia apie vyrą, toks jis bus. Bet gylė čia, ne protų, ne, aš noriu, kad tu būtų milijonierius, o pati viduj. Viskas, ne be šansų. Todėl vyrai bijo stiprių moterių, nes jos arba sužlugdys, arba iškels. Bet tai sužlug baisų, bet ir iškel baisų. Atsakomybė, rizika, jo, tik čia irgi yra taip pat, todėl bijo stiprių, o ne dėl to, kad stip ką. Jinai nenugalės į tai, jinai jam ką bijo, tam už ją. Kodėl jis bijo stiprios? Pasakyk, kodėl? O būtent dėl to įtaka.
Tai va, gerai toliau. Kas čia buvo? Palauk, sekundę, šitas kampas buvo. Buvo daug klausimų. Gerai, aš labai. Moteris yra savininkė, akcininkė, visko kas yra. Akcininkė. Akcininkė supranta, kas tai yra. Jo? Akcininkė tai ne direktorė, nes direktorė yra vyras. Akcininkė jie priklauso. Vyras atneša, viską neša moteriai. Nu gerai. Tam, kam neša, aukštesnis, ar tas, kas kam neša? Kas aukštesnis? Kam neša? Nu karalius, nu neša. Moteris aukštesnė, jai neša. Namas stato, tą daro, jo ten, vaikus maitina. Jis aukštesnė, nu logiška. Pas ją suformavęs toks valdymo modelis. Jis turi būti akcininkė. Jie priklauso įmonė, bet jinai nevadovauja. Pasidomėkite, kaip akcininkė vadovauja įmonė. Jie tik pasirenka dirbimus. Vat vyras atėjo, viską daro, myli, ten 15 vaikų, 15 dvarų, ten lėktuvo, ok. Kaip direktorius. Jis sako, myli visko, direktorius. Sugedo, su kitas direktorius. Normalu. Toliau mes norim būti geriausias direktorius, ne? Nu, kaip fizinis vadovas. Bet akcininkė, savininkė tu. Supranti. O jeigu verslas, tai yra taip, dviem būdais gali daryti. Kai specialistė dirba, specialistė yra buhalterė, ten, nežinau, kas nors, kas viens ant vieno su klientu, nevaldyti jokių srautų žmonių, tai yra neprarasti moteriškumą. Ir B, būtent kai aš pasakiau, tapti akcininkė. Dar jau sukuri verslą, o dabar šitas verslas, pavyzdžiui, ne? Tu ir buhalterė, ir valdytoja, kaip pavyzdys, ne? Ir čia logistika, ir ten viską darai. Sukuri, išsuki verslą, pasandai. Valdytoja, pasandai vadybininkė, pasandai tapas ir tampi tik akcininkė. Viskas. Nu, moteris, norėtumėte, ne? Taip ir turi būti. Labai paprasta, normalu. Jūs įvardinant dabar Lietuvos, ne vien Lietuvos, bet valdžia. Ten irgi taip visada vyrai kažką tai suka, o viskas turtas ant moterį. Jie supranta šitus dėsnius. Jie supranta, kad taip turi būti, nes moteris gali patemti energetiškai viską. Ja. Nu gerai, žiūrėkite. Jūs pažįstat moterį, kuri prasigėrus, nes turi 5 dvarus. Ne, vyrų, o tiek. Nu žiūrėkit, vyras milijonierius, man pamanė, tato. Moteris milijonierė. Kaip problemų, mažo kapiški. Berlentai maži. Jums yra natūra tokia, tol vyras neturi savo nieko turėti. Jisai jai mamuta, o, mažas, džiuvės, eik naujas. Ir dažuolėtis jau. Viskas, tai mes tada kaifuojame, suprantat? Aišku, tai sudėtinga šiam laikui, tai kur tu mamutų, žinai, būtų lengva, ne, kur ir primals nukė, nu, nėra, galvot reikia. Bet moteris taip, jeigu neleidžiasi tenai į vyrų, su vyru, viskas, šakės, konfliktas, nusileidžia, nu taip, vadinkime, į vyro tokį lygį, kur logika, pralaimėsit visada, nesiginčiukia su vyras, visada pralaimėsit, uždažysit logiką. Ar jūs sakyt, nu, taip, aš manau, padarė. Matyti, tysi buvo, okay. O kaip čia ką, nežinau. Tu vyras, tu spręsit. O aš ten, o čia menas, čia labai stipriai daug. O jūs ką darot? Ai, nusileidžiat. Jo? Ir pralaimėsit visada. Nu, ne, kaip gali prieš vyrą laimėti? Vyras yra sukurtas nugalėti. Ir todėl vyras nugalės. Neturi pinigų, pavyzdžiui, šeimoje. Stiklas sudužo, užklijavo, suizuoju, aš laimėtojas, su tokio. Ir jie jis laimėjo. Jums atrodo. Jo? Tai, 100%. Nu, atsakyti, nu ką ne taip, mes visi taip elgime. Rankinuko, rankiną nuplišatuoju, prisiūsiu. O, matėjai, laimėjau. Jūs sako, aš turėjau minį, kad tu laimėsiu, nupirksi man naują burgerį, naują kolekciją iš čia. Už štuką 6. Nu, aš durnas, aš laimėtojas sutaupysiu. Bet, ir jūs turite jį kreipti taip, kad jam būtų sutaupimas, kad už štuką 6 nupirko, o ne birkinų 6. Jis, aš mokinu, taip neduosim manipuliaciją. Kaip kalinių, norit gauti rūdinių kailinius? Iš vyro norit? Eina dabar vedžiuojat visur, žiūri, taip buvys 80 tūkstančių kailinius. Žiūri, tai su ko turna, tu ką, tai mes šiandien turim. Va. Ir paskui tokį, išlaukiu momentą, radau už pusantro. Imk! Su va! Nes mes norim išspręsti problemą, kad jos nebūtų. Jūs turite sukurti problemą. Bet ne tai, kad žinai, tu durnas asilas, vyras nesupranta, ką daryti. Tu ten nieko negali. Ką tai reiškia? Kaip negaliu? Galiu atsidėti, alų gerai. Žiūrėk, ką aš čia, o ką galiu? Normaliai, pabalevojam, ne? Išgeriu daug alaus dėžę, aš kietas. Mes tokie, mes esam tokie primityvūs. Tai ačiū Dievui, aš moterį nenorėčiau būti tikrai. Daug geriau. Aš dar galvoju,
Mes vyriškus kūnus gavom dėl to, kad mes buvom geresni praeitose gyvenimas. Ar blogesni? Ne, palaukiu, Eugenija, ne šitam gyvenime. Jo, jo, man visai paskui bus, aha, pabuvai išsenka, dar kaip moterį tu galvoji, o dieve, kaip viskas reikia. Koks gyvenimas yra, nes spalvukė, kad čia nieko neskirčiau. Baltų, kokia balta, čia šviesiai, ten kažkokia pilka. Ką? Gerai. Gerai, draugai, dar du klausimus, nes laikas labai spaudžiai. Noriu pasiūsti į stovyklą, bet ne dėl egoistinių noriu, bet dėl to, kad į kitą lygį nereičiau, nes... Tai čia, žinokit, neklausimas, aš mokot aptarsit po to. Jo, geriau atėjai paklausimai. Gerai, jo, jo, aš pabūsiu 10 minučių. Tai 4 metus mokiausi sociologiją ir mane mokė, kad tos pačios lyties santuokos partnerystės yra normalu. Kaip jums atrodo? Ir kodėl tada taip nutinka? Ne, tai čia normalu. Žiūrėkit, jūs matuojat kūnus. O aš matuoju energiją. Tai pas jūs ten kažkas moteris, kažkas vyras, viskas, visi principai. Tai kas yra normalu? Mes labai prisiryšę prie to kūno, kad va, ta kūnas toks. Aš senamadiškas, standartiškas. Man ir kūnai turėti tikti, ne tik energiją. Bet supraskite, kad ten visada yra, nu, kai sako, pasyvus, aktyvus ar kažkaip, nežinau. Nu, ten. Tai va, nežinau, pliusas, minusas. Bet iš esmės, nu, tai vienas moteris, kitas vyras. Viskas. Nes tai yra injanas, injan, tai yra energija. Nu, kaip šviesa dega, kodėl nu dega. Nes ne tik to, kad minusas yra pliusas. Ne? O yra, nu, kaip ten vadinasi, momo, na, nu kažkaip, trifazė, nu kažkaip, pagauni mintį, žiūrėk giliau, tai žiūrėk, tu matai, kad iš tikrųjų, nu, gali pasakyti iš kart, nu, tą lytį jo energetinį, dvasinį lytį, ne kūnas, žiūrėk, vyras, tokis vyras ar ne vyras, ne vyras. Nes, sakykia, būna moteris, tada, nu, gerai, vieną partnerį turėtų, ieško kitos, nes, nu, ta prasme, kaip visą laiką ieško, būtent moterį, ne tai, kad pasutiko vieną ir... Nu, tai... Aš atsakiau klausimą, nu čia viduj, suprantai, mes žiūrime kūną. Tai gali būti sakyti, čia šita moteris yra vyras ar moteris? Kūnas moters, o kaip tai? Nu bendrauju ir elgiuosi kaip vyras. Nu va čia yra, kas vėlė, kas? Tik kūnas tas pats, judesiai tie patys. Iškas mes matuojam kažką kitą nematomą. Jau mes jau išaugom iš to primityvizmo, kur kūnas yra tik kūnas ir viskas. A, ne taip. Gerai, kas dar? Dar vieną galime ir viskas. Aha. Nuomonė meditacija jūsų buvo. Apie meditaciją? Geras klausimas, labai šitas geras labai tiemą, galim duoti, va čia klausimą po lempą knygą, jo? Ir gale, aktyvus taip pat, žiūrėkite, koks dalykas manęs, užduoti klausimą, skaityti Bibliją ar neskaityti, atsakymas tai paprastas, įdėmiai klausykit, jeigu tu manai, kad skaitimas Biblijos, meditacija, mokymasis, knyga, tave priartina prie tikslo tavo, daryk tai, viskas, nu žiūrėkite, paprastas. Mes to net taip nesuprantam visų mūsų, reikia medituoti. Kam? Nu, žinai, pradėti pasakoti istorijas, palauk, ar tave priartina per tikslo? Nežinau, daryk, nešvaistik laiko, geriau sėdėk, nežinau. Man, vaikos principas. Nežinau, kad nelengva. Žinau, kad nelengva, žinau, kad ieškau. Todėl pabandyti verta. Kodėl ne, ir tai bažnyčiame, Bibliją paskaityti ir ten taip toliau, ne? Bet principas supratot, ne koks atsakymas. Jeigu manote, kad tai priartins jūs prie tikslo jūsų, aleluja. Todėl viską, ką mes darom, visi taškai, santykiai, santoka, vaikai, Biblijos skaitimas, meditacija, tai yra link kažkur nueiti. Todėl nusiramykit, neužstrykit, kiti ką padaro, jie eina ir padaro čia gyvenimo tikslu, viskas. Viskas. Jie va taip sukasi ir čia ratų, jie ten skaita, medituoja, 150 kiek ten yra, 1500 asanų yra, ne, 2200 asanų yra jogas. Tai suvaizduoju dabar, jis sako, ar 30 metų, gerai, anekdotas, sėdi būda su mokiniais, anupės krantų, nu ten žinai, iškės teko lapeliai nukritusi nuo medų, tarp lapelių išvietė pavasario savo, tada debesis leidusi nuo kalnų. Vagaraitė ir nešė dantukus aš išką. Nu, karočiai. Jis sėdė, jo, mes sėdė. Ir staiga toks atėjo žmogus, taip, žiūrėjo jos. Ir taip, basas per upę. Paviršiui vandens. Atgal. Sako, nu ką, moki, sako, taip. Būdu, sako, ne. Sako, o taip, sako, ką tu čia mokini savo mokymus, žiūrėjau. O taip nemoki. Sako, kokiek laiko, sako, tu, sako, paskyri savo gyvenime tam, kad perečia upę. Tu, sako, visą savo gyvenimą, sako, man jau 70, sako, ir dabar tik nesilai išmoko. Sako, gerai, žiūri, laivelis plaukia ten tas. Ir glotojas, sako, ateik, sako, kiek kainuoja perplauk, sako, į tą pusę upės. Sako, 5 pinigai. Tai, sako, štie tiek vertas tavo gyvenimas. Beprasmybė.
beprasmybė, tas yra baisiausias dalykas, kuris mane net šiurpina, kaip mes galim užsiimti beprasmiškais dalykais. Žmogus tame tobulas. Tobulas, sakėjau. Ką nuveikia gyvenimo? Tai va. Tai, dar pasakyti, jo. Ačiū klausimą.